Laidą remia cukruotas, geltonas gėrimas. Kaip saulė gėrimas. Fanta. Fanta? Aš kartais geriu viskį, žmonės galvoja, kad ten Red Bullis. Arba atvirkščiai, geriu Red Bullis, žmonės galvoja, kad viskis. Bet čia yra nekalta kitko, Fanta, ponai. Tarp kitko, galėtų čia ir atsirasti koks nors ten. Ne? Remėjas. Fantazijos LT. Ne? Mes tarp kitko eteryje jau esam, ponai. A. Sveiki visi, kurie mus remia ir kurie mato ir neremdami. Tokių yra mažuma, tikėkimės. Šiandien mano laidoje yra du žmonės, kurie yra mano gerbiami daug mažai vienodai. Tik vieną aš pažįstu ilgiau, Danielius Lupšit. Sveikas, Danieliu. Labas, labas. Ir Valdas Benkunskas. Labas, Valdai. Labas. Danielius yra liberalus. Kaip ten liberalus? Sąjūdis ar... Sąjūdis. Agroliberalų ar kaip ten? Ne. Tikrų liberalų? Tiesiog liberalų sąjūdžio. Liberalų sąjūdžio. Atkreipkite dėmesį, ne kandidatas į merus, o sąrašo numeris pirmas. Tarp sąraše numeris vienas. Lyderis sąrašo. Sąrašo lyderis, jo. Skirtingai nuo jo, Valdas Benkunskas yra normalios partijos atstovas, Lietuvos krikščionis demokratai Tėvynės sąjunga, konservas, ir jis yra kandidatas į merus. Jis nusprendė į gyvenimo saulėlydį, kad reikia uždirbti pinigų, jokauju. Ir aišku, akivaizdu, kad aš pas būdamas konservatorius, aš esu Valdo pusėje, bet make no mistake. Aš dievaži būsiu objektyvus ir sukirtinėsiu nepriklausomai nuo partinių preferencijų vieną arba kitą, jeigu jūs ponai nusišnekėsit arba čia... Jūs galėsit, kaip visada, kaip Pataskas, nuimti mikrofoną ir bėgti iš studijos, bet tada liksit pralaimėję. Arba galite įsikipti vienas kitam į šituos. Kaip atsimėk Krūlovo basniui, tu giaugai ant Krūlovo basniui, kur Jagnionkas norėjo, kur žvirblis ar ten kažkoks tai tikrai ne realis, pažiūrėjus, kaip realis tai daro, nusprendė pats paimti Jagnionką su koktiais, kažkoks žvirbliukas. Žinok, ir įsipainiojo į to avino. Aš po šitą praleidau. Šitą praleidau. O apie muzikantus, kurie groja skirtingai ir nesigroja. O Lėbit Ragdašiuką, kur tempia... Po šitą girdėjus. Ir Lėbit Ragdašiuką, mėly vaikai, yra pasakėčia gerbiamo Krūlovo apie tai, kad šiuką, rakas ir lėbidus tempia kažkokią pavoskę. Aš atsiprašau, kad tiek daug rusicizmo naudoju. Aš esu išgėręs, turbūt neapykit. Ir jiems nesigavo. Tai va, gerai, surimdėkim. Pradžiui, tradiciškai klausimai bus mano, nes aš pasinaudosiu šeimininko teise, po to bus klausimų nemažai prirašyta jums ir remėjo, taip pat ir Facebook'e. Ir klausimai, kurie iš tikrųjų toksiškai, aš jų nemoderuoju, jūs patys galite juos atsakyti arba neatsakyti, ar atsakyti kaip Turga. Tinkami. Pradėkime nuo jokingų dalykų. Šimašiaus valdymas. Iš 10 kiek duodat? Kas pirmas? Aš net pažymį nelabai galėčiau parašyti, nes mano galva... Nu, aš gyvenu Vilniuje, aš ne... Mes pastebėjom tai. Aš žinai, ne iš knygų čia pasakosiu įspūdžius, bet turėdamas omeny, kad aš dar ir buvau pono dabartinio, kol kas dar mero patarėjų, visuomeninių patarėjų, tai tikrai mano galva, tai ten daugiau yra prezentacijos, o ne darbai. Bet... Geros, labai geros prezentacijos. Mhm. Net ir vakar, vat, šiaip biškai truputuką kalbėjom prieš, gal vakar mes dalyvavom vienam renginį ir aš turėjau galimybę pasiklausyti Šimašiaus kalbos, Remigijaus kalbos ir buvo jam užduoti keletas tokių klausimų apie logistiką Vilniuje, apie tokius net paprastus žemiškus dalykus, kaip plytelės ten išdaužytos visam mieste. Ir, na, neaklas žmogus mato, kad miestas yra nušiūręs. Mhm. Ir čia jokia žinai, nei reklama, nei savireklama. Tiesiog miestas yra nušiūręs. Ir į visus klausimus Šimašius sako, ne, viskas yra gerai. Jis sako, bet aš jaučiuosi blogai. Ne, jūs blogai jaučiatės. Tu man priminėjai, kai mano laidoje Daržinių radijo, aš pateikiau jam analogiją, alegoriją apie senuką, kuris, nepaisant to, kad būte grindis yra įdubusios, jis perka fikusai savo būtų ir pasakau, tai nėra mūsų Vilnius, turėdamas omeny, kad gatvės netvarkytų, sakė, ne. Valdai, tu? Na, jisai yra meru arba baigęs kadenciją, bus meru Vilniaus 8 metus. Ir man atrodo, kad yra skirtingų labai etapų. Buvo geresnių etapų, buvo prastesnių etapų. Danielius buvęs jo patarėjas, aš šiuo metu esu jo pavaduotojas, tai man sudėtinga matyti vertinti tos skirtingus laikotarpius, bet aš galiu pasakyti, kad turbūt Vilnius geresnio mero negu Šimašius neturėjo.
Mhm. Ant kiek jis buvo geras, šį yra kitas klausimas. Aš turkite pasipinku su to, jo. Bet geresnio mes neturėjom, pasiemus visą tą paletę, kas iki tol buvo. Matai, vėlgi, lyginti, jeigu, žinai, taip pasme, kodėl mes nesilyginam į geriausius, mes lyginam į blogiausius. Mes sakom, va, tai geresnio neturėjo, nu tai tvarkoj, nu tai gerai, nu tai... Kas čia dabar buvo? Jis kalba dabar. Prašau. Čia mes rinkom kultūringoj publikoj, reikia laikytis taisyklių. Tai, man atrodo, va, čia pagrindinis dalykas, kad geresnio neturėjom, tikrai gali turėti Vilnius ir yra vertas geresnio mero, ir akivaizdu, kad jo teisingas sprendimas nebekandidatuoti, nes jam būtų labai sunku laimėti trečią kadenciją. Ir, žinot, mes turėjom irgi su jo įvairių laikotarpių. Turėjom laikotarpį, kai jis... Na, sakykime, taip išmetė mūsų iš koalicijos ir pasirinko Lenkų rinkimo akciją savo partneriais. Mhm. Man tada atrodė politinė savižudybė, bet tada vilniečiai praėjus ten metam perinko ir dar didesnę persvarą tuo metu jis laimėjo prieš Zuoką. Nu, tai vertina žmonės matyti labai cikliškai ir konkrečius dalykus. Tai paskutiniai dalykai, kas vyksta Vilniuje, apie ką čia šiek tiek va užsiminėt, apie susisiekimo, transporto visą sistemą yra... Yra tie dalykai, kurie žmonėm tikrai labai skaudžiai kliūna. Ir man atrodo, kad tie prioritetai, kurie buvo pasirinkti, jie buvo pasirinkti akivaizdžiai klaidingai. Na, gerai. Gerai, ne vienas neatsakė, kiek iš 10 duotat, bet pakankamai išsamei atsakė. Mes turėsim labai daug tų klausimų, jie kartosis dėl ten ir plitelių ir panašiai, bet nu, einam tiesiog, einam, aš neturiu specialaus plano kažką čia. Reikia vesti kontekstą, kad tu valdai esi savivaldybė jau daug metų. Kiek, gali pasakyti? Trys kadencijos. Po keturis, ne? Nuo 2012 metų, tai mano pirma kadencija buvo opozicija. Gal tu užėmė mano šiltą vietą, kurią aš turėjau, aš tau prišildėjau. Taip, ir važinėjau pro tą apibrozdintą stulpą į parkingą, kurį tu daužydavai, sakė žmonės. Tai rimtai daužydavai. Nu, sakė, Ramanauskui būdavo problemų prisiparkuoti. A, mes ilgos mašinos. Tai vadovybė, ar, sakykime, taip, prie sprendimų priėmimo yra... Aš čia mitas taip nėra buvę, okay. Nu, galėsim padaryti dažų tyrimus. Gerai, nuo gerai. Tai iš esmės beveik pilnos dvi kadencijos mero pavaduotojo pareigose. Tai yra 5,5 metų. 6,5 metų. Tai. Ar tu įsivaizduoji, kokį tu pragarą lindi? Aš kalbu ne tik tai apie tą techninį aspektą, kai tu ten jau būsi viduj, tarkim, tu ten patenki ir tu ten turi dirbti, bet apie visą tą purvą, kuris jau pradeda dabar ant tavęs krist, ant tavo galvos, nors tu ir su šalmeliu. Kepuraitė. Kepuraitė. Tai žmogus treniruotas, aš pasakysiu. Mhm. Na, aš nemanau, kad, žinai, man labai įdomu, kas ką apie mane pasakė, pagalvojo ar parašė. Aš žinau savo vertę. Nemeluok, visiems svarbu, ha? Daugiau ar mažiau. Na, aš jau, žinok, mažai kreipiu dėmesio, sakykime. Na, gerai. Ir taip aš suprantu, kad yra labai daug ego, labai daug, žinai, tokio, nežinau, net... Narcisizmo gal ne, bet tikiuosi, kad ne. Bet jau, aišku, kad suprantu, visiškai suprantu. Aš kai buvau savivaldoje, tai buvo kadencija 7-11, kažkas tokia. Tai mane nustebino labai nemalonė. Aš jau maniau, kad jau tada tie dalykai buvo pasibaigę, galbūt jie šiandien jau yra pasibaigę, nors aš to abejoju. Kaip ten zujo visokie, kaip taisyklė juodai apsirengę, tie juodvarniai iš tvarkos ir teisingumo, visai kažkodėl juodai rengdavus, net kaip pas popiežių važiavo. Kaip jie zujo dėl to, kad tik tai gautų postą savivaldybės administracijų. Paleckiukas buvo tuomet. Ir Paleckiukas buvo, ir Gorienė. Ir Tachėba. Gorienė nebuvo. Ir mane, aš galvoju, koja ten lenda, ten akladai, ten 2,5 tūkstančių. Karmuškė? Ar, kaip, gali pakomentuoti šitą, kaip dabar yra situacija? Nu, man atrodo, ta vos ne bjauriausia gal Vilniaus istorijoje kadencija buvo. Na, aišku, ten galim dar prisiminti, kai Nerim plaukė deputatai dėl to, kad jie nesutiko balsuoti už konkretų kandidatą į merus. Tai dabar tikrai situacija yra geresnė. Ir man atrodo, tikrai pagerėjo po to, kai meras pradėjo būti renkamas tiesiogiai. Tai ten yra savų niuansų, tais tiesioginiais mero rinkimais, bet tam tikro stabilumo ir va to politinio turgaus, kuris labai dažnai baigėsi politinė korupcija, yra apmažėję. Tai čia vienareikšmiškai, kad nebėra tokių dalykų, kaip buvo prieš gerą dešimtmetį ar anksčiau, ir čia yra privalumas. Bet yra kita medalio pusė, kad iš esmės jėgos balansas, jeigu vat, prisimenant tą kadenciją, buvo daug to turgaus ir politikos, taryboje dabar iš esmės yra viskas perstumiama į mero poziciją. Ir po to, kai Seimas priėmė naują
redakcija, iš esmės tas galios centras dar labiau yra koncentruojamas mero pozicijai. Tai jeigu čia kažkas skundžias, kad mes turim tokias carystės kaip Širvintose ar Druskininkose, tai su šitais dalykais tas demokratijos pavojus dar į didesnį šviesą patenka. O situacija pablogėjo. Aš manau, kad blogiem dalykam daryti galios dabar yra daug daugiau. Ir atvirkščiai. Taip, ir atvirkščiai. Geriem dalykam, greitesniem sprendimam, greitesniem sprendimų realizavimui, iš esmės yra žalės visą daug didesnė. Kiek tu metų valdai? 38. Jautiesi senesnis ar jaunesnis negu tai? Negu kas? Negu 38. Jaučiuosi 38. Gerai. Tu, kiek tu metų, Taip. Danieliu? Kiam keturi. O čia mano, kokia. Kriošina praktiškai. Na, nieko. Žiūrėk, man visai buvo keista ir aš tau sakiau tai ir privačiai, man atrodo, tugi savo prigimtimėsi visiškas konservas. Kam tau tą partiją, kuri turi šešėlį Masiulio, juk turi iki šiol. Ir... Nespėjom pakviesti. Atsiprašau, kad per. Nieko to. Ačiū. Nu, rimtai. Ačiū, aš pasitikėjau. Aš tai matau kaip konservatorių. Turim į tavo referencijas kaip kario. Aš esu, sakykim, taip, tikrai mano pažiūros yra gan dešinės. Sakykim, taip, gan dešinės. Bet aš tikrai tikiu, kad, žinai, kiekvienas žmogus turi teisę į laimės tą pursuing, kaip čia pasakyti. Persekiojimą. Nu, ne persekiojimą, bet nu, siekimą. Siekimą. Vienintelis dalykas, kad aš galvoju, kad nu, nieko nėra nemokamai. Tai. Aš tikiu tuo. Ir kad kiekvienas žmogus turi na, irgi prisidėti prie bendro gerbūvio. Šiaip įdomus momentas ir smagus momentas. Šiaip techniškai jūs nesat konkurentai, nes tu neini merus, tai neini merus. Tai čia aš dar kartą pabrėžiu tą žiūrovams. Tiesk. Jo, tai aš esu labai... Primint klausimą? Ne, aš labai... Nereikia, ačiū. Aš esu labai religingas žmogus. Aš tikiu, kad aš turiu misiją. Aš turiu misiją, taip dramatiškai pasakysiu, gerinti pasaulį. Daryti jį geresniu. Taip, čia jokio sarkazmo, iš mano šypsenų tikrai nebuvo, čia pagarba yra. Nu. Ir todėl visais man galimais būdais aš tą darysiu ir darau. Gerai, o ką tu darysi, jeigu trūks plyš reiks šokti iš būto ir gelbėt miestą nuo neigiamo herojus, tam, žinai, Džokerio, ar kas pas mūsų Džokerio šiandien Šimašius. Ir tai bus diena, kurią tu laikai, kad negalima jungti mygtuko, kad užsidegtų lempą. A, labai geras klausimas, ačiū, bet gyvybė yra prieš viską. Ta prasme, tai yra prioritetas numeris vienas. Čia tai, ką IDF-as labai gerai parodo. Na, taip. Ar matėte tą šaunų šokį, kurį šoko Šimašius ir kitas Šimašių, kaip jis, Raskevičius, Vytautas, Tomas. A, šitą šokį, nes tu šokio daugiau yra buvo. Matęs, aš matęs su šunim šokį tokį blogą Remigiaus. Kartais aš žiūrėjau ir taip žiūrėjau, aš galvojau, ar čia yra labai aukšto lygio konceptualusis menas, ar čia fluksus, ar čia tiesiog yra, nu aš net nežinau, kaip jūs vertina tai. Nu, man kaip konservatoriui ir labiau tradicinius šokius mėgstančiam žmogui, tai sunku vertinti, bet čia yra matyti tik toko ir Laisvės partijos jau dalykai, kur jie taip supranta. Na, politinė komunikacija, bendravimas su rinkėjais, su žiniasklaida, su savo simpatikais, tai, nu nežinau, man keistai atrodo. Tai labai diplomatiškai pasakai, ką pasakys kitos žmogus. Aš šiaip gana sąmoningai uždavau šitą klausimą, nes šitoje vietoje aš norėčiau pakalbėti apie Vytautą Tomą, Vytautas Tomas visą, ne, Raskevičius, ar jis Tomas Vytautas, nu, bet kokia, aš šiandien nesišipau tikrai. Kai jis pareiškia, kad jisai į Tai tas žmogus, kuris antro šoko po Šimašiaus, šoko geriau ir veide nebuvo to, kur kai tave ištume į Baliaus šokio aikštelio, tu durinėsi girtas. Šimašiaus taip atrodo, jis labai nenorėjo tai daryti. Tai tas jaunesnis vaikinas darė tą daug kartų geriau, bet kai jis pareiškė, kad jis kandidatuos į Vilniaus merus, aš jam uždaviau keletą klausimų jo Facebook paskyroje. Ir vienas klausimas buvo apie vėtrą, apie bareljefo nuėmimo dalykus vėtros. Ir aš jau paklausiu, ar tu nuimsi ar nenuimsi. Ir aš paklausiu dėmesio, to išviesoj, kad Gočinas ir panašus jį pralaimėjo procesą ar kelis net Lietuvos teisme. Mhm.
Ir tokiu būdu, kas mane nustebino, kad Tomas Vytautas Raskevičius pasakė, kad, kitaip sakant, jo atsakyme jis sulygino Vėtros bareljefą su sovietiniais balonais, kas mano galva yra nesąžininga. Čia tau jautrus klausimas turėtų būti. Ir tuo pačiu, ką tu darytum su Vėtros? Aš konceptą savo pasakysiu, taip, kaip aš galvoju. Taip. Aš nesiimsiu vertinti, ar generolas Vėtra buvo didvyris ar nedidvyris. Aš galvoju apie konceptą patį. Ne? Jeigu yra žmogus, kuris, na, sakykime, santechnikas, bet koks turintis, bet kokį kitą ten darbą, ne kareivis, gina arba negina savo šalies piliečius, taip, tai reikalauti iš jo kaip čia, excellency. Aukščiausio lygio vat, aš nežinau, standartų jo. Tai tu nelabai gali, nes jis yra santechnikas, jis yra darbininkas, jis yra ten, aš nežinau, ten bet koks kitas. Bet jeigu kareivis davė priesaiką, jis turi jau laikytis tos priesaikos. Ir jeigu jis davė priesaiką ginti savo šalies žmonės ir jų turtą, ne, ir sufeilino, tai tada jis nėra didvyris. Jisai gali būti geras žmogus, gali būti blogas žmogus, kaip ten bebūtų. Bet įrenginėti tam žmogui, aš vėlgi nekalbu specifiškai apie Vėtrą, aš kalbu generolo Vėtrą, aš kalbu apie patį konceptą, pačią mintį. Tai aš galvoju, kad na, sakau, jeigu didvyris, tai tada mes jį turime ir na, aš nežinau, čia dabar tu pradėjai su daug rusiškų žodžių, aš pradėsiu su daug angliškų žodžių, celebrate. Švesti. Didžiuojasi. Didžiuotis, ane? Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, šiaip, vėlgi, konceptas. Nu, mes turim tūkstantį pripažintų pasaulyje lietuvių gelbėtojų, kurie yra pasaulio teisuoliai. Taip. Ir, na, ir tuo pačiu metu mes turime Žirnių gatvę, Kareivių gatvė, Lakūnų gatvė, Pergalės gatvė, Draugystės gatvė. Pasakykit man, prašau, kokių kareivių ten gatvė yra? Aš manau, kad šiandien tai yra mūsų kareivių. O Lakūnų? Tikiuosi, kad mūsų. Gerai. Galbūt aš naivus, gerai. Tu turi meni, kad tai labai naivus. Tu labai naivus. Tu turi meni, kad tai iš tų laikų. Aišku. Okay. Aišku. Žvyro gatvę mes turime. Šitam užupyje. Žvyro gatvė. Aš norėjau, off topicas, aš norėjau čia, kai keitam pas mus čia, mano kaiminystai gatves, aš norėjau, kad šitą gatvę būtų Spitfire gatvė. Bet aš aišku puikiai supratau, kad to nebūtų pavykę gyventi. Tai mano kaip point yra, kad mes šitiek turi tokį didžiuotis tai žmonėmis. Danieliu, aš suprantu, tuo labiau, kad aš girdėjau tavo tą konceptą. Ir mane siutina, absoliučiai. Aš tiesiog leidau tau išsakyti, nes aš jį žinau, mes su tam nekartą kartą kartam. Mane siutina tai. Suprantu. Kad yra Žirnių gatvė. Bet vis dėlto, ar tu sutinki su Raskevičiaus požiūriu, kad tai yra tapatu balvonams, ar ne? Ne. Nesutinki. Ne. Valdai tavo požiūrį. Nu, mes galim prisiminti, kas buvo padaryta per paskutiniuosius 8 metus tos istorinio valymo, išsivalymo, desovietizacijos temoj Vilniui. Tai iš esmės mes pradėjom dirbti, ant žalio tilto dar buvo balvonai. Dabar atrodo, nu, kaip tai galėtų būti įmanoma. Ir iš tikrųjų reikėjo nemažai pasistengti, kad tai būtų padaryta. Mes ir dėrybose sėdėjom ir įsirašėm į koalicijos sutartį. Su Cvirka dar sunkiau buvo. Su Cvirka tai iš vis ten buvo. Ten reikėjo pro rakto skylutę žiūrėt, kad neužgaut ten nuo Anūko iki Venslovos, oi, Tomo Jezus, ir panašiai. Ir rašytojų sąjunga, ten kolegė Paulė Kuzminskinė nuėjo, ten nu, visi supuolė. Tai iš esmės dabar čia yra paprasta šnekėti, kai Ukrainoje turim karą ir viskas yra aišku. Ja. Beje, turėtų ant dienų antakalnį paskutiniai tokie matomi ir dideli balvonai kristi. Kurias kažką vadina stelam, kas yra faktų klaida. Gerai, tas. Tai iš esmės mes turim istorinės atminties tos sovietizacijos klausimą, kur ten didelių net kažkokių istorinių tyrimų, analitikos nereikia. Viskas aišku, čia reikia valytis ir taip toliau. Tai mieste, aš šiuo atveju Vilniuje, mes turime, na, likusias
gatves kai kurias iš tarybinių laikų, Liudo Giros ir panašiai, kur trigerina žmonės, mes turime kai kurias mokyklas dar irgi, apie kurių matyt pavadinimą reikėtų pasvarstyti. Ir čia Seimas, jo, ir čia Seimas iš esmės šiek tiek padės savivaldai, nes kiekvienam mieste yra skirtinga situacija, turėtų būti priimtas desovietizacijos įstatymas, kaip savivaldybės turi praeiti kokius etapus, kad kuo mažiau kiršinti tą visuomenę, kad būtų aiškios taisyklės ir propagandai neatsirastų vietos, nes, na, už kaip sakant, už durų stebimus, kabutėse draugiška akis ir labai propagandai šitos dalykus mūsų išnaudoja. Ir man atrodo, kad vat, kalbant apie tas jautres mūsų nacių okupacijos temas, tą laikotarpį, kai galėjo būti aiškios Lietuvos piliečių kolaboravimo situacijos, čia turi būti labai aiškus istorikų žodis. Tai ne politikai turi savo nuojautos ar žiniomis kažkokiomis perskaitytomis prieš kelis. Aš šitą vietą įsiterpsiu, nes labai svarbus momentas. Bačiulis Ramanauskas kanale, įveskite paieškoj, Anušauskas ir Vinokuras. Yra diskusija apie šitos dalykus labai plati, aš tikrai nesakysiu, kurią aš pusę palaikau, patys pamatysite, labai įdomi, pagarbi diskusija iš dviejų garbingų žmonių. Tas. Tai mano pagrindinė mintis, kad mums turi pasakyti istorikai, kurie padaro tyrimus, istoriniais dokumentais, faktiniais argumentais sudėlioja išvadas ir pasako, kas yra mūsų didvyriai, kas yra tautos išdavikai. Ir visiškai pritariu prie tai minčiai, kad na, mes turim užtikrinti, kad viso Lietuvoje, o ypač Lietuvos sostiniai, paminklai ir pagarbos objektai stovėtų didvyriam, o ne išdavikam ir kolaborantam. Aš dar norėčiau apie vat, vakar ir šiandien iš tavęs, bet vakar aš girdėjau iš Šimašiaus tokį, žinai, nu, galbūt su tokiu patosu ir pasididžiavimu, žinai, naudojant, vartojant tą žodį desovietizacija. Bet žinok, aš pasakysiu, kas mane vat, siutina tiesiog, siutina, kad desovietizacija yra dar ir žydkapių, naudojamų iki šios dienos, beveik visame Vilniuje. Aš norėčiau, kad tu šitoje vietoje išsiplėstum, o tu valai, kiek įmanoma pakomentuoti, nes be abejo, aš tą klausimą buvau paruošęs. Tai situacija yra tokia, kad jeigu aš neklystu, nuo 1960 metų, plus minus, sovietų okupantai griovė kapinės, ne tik žydų, aišku, ir kitas kapinės, ir liuteronų, pavyzdžiui. Ir naudojo, kadangi tai buvo vienas dalykas chaltūršikai, kitas dalykas, na, nu, mano, kaip žiūrint, nusikalteliai, bet taip pat ir elgetos, kurie nesugebėjo nieko per visą savo istoriją šalies išrasti, padaryti, sukonstruoti, aš nežinau, ten vienintelį dalyką, ką jie sugebėjo, tai yra pavogti automato Kalašnikovo brėžinius. Tai čia vienintelis dalykas, ta prasme, tai šalis, kuri nepadarė savo nieko, nei skalbimo mašinos, nei, aš nežinau, nei tosterio, supranti. Tai šitie, aš net negaliu pasakyti, na, subhumanai. Okupantai griaudavo kapinės ir žydų kapinės, kurios buvo labai labai didelės. Olandų kapinės, ten, kur sporto rūmai dabar stovi, Piramonto kapinės ir taip toliau. Ir tuos akmenis naudojo kaip skaldą ir naudojo kaip laiptus, Tauro kalno laiptai, pavyzdžiui, arba ten ligoninės laiptai. Ir dabar mes Vilniuje turime, na, gal 7, gal dar daugiau vietų, kur tie akmenys šiandien yra panaudoti ir ant jų matomi vardai, užrašai, nereikia ten ieškoti, būti istorikų kažkokiu tai ar dar kažkas. Evangelikų reformatų bažnyčios laiptai, palijus arba plėjus vandeniu, tu perskaitydavai vardus. Priešais Olandų kapinės su tokiu pompastišku, dramatišku, tokiu, žinai, judesiu Šimašius, man, aš parodžiau, aš pasakiau, aš raportavau ir išrinko tą transformatorinę. Lazdynų mokykla, Vytenio gatvė,
Antakalnio poliklinika. Karaliaus Mindaugo mokykla. Petro Cvirkos to kolaboranto ir niekšo buvęs sodelis. Visi šitie akmenys, tu matai, kad jie yra iš vokti. Ir aš sakau, kaip mes galim iš viso kalbėti apie desovietizaciją, jeigu 6 metus aš kalbu apie tai, kad tai yra mūsų visų užduotis, visų pirma, pasirūpinti po to jau ten tą kareivių gatvę pervadinti. Taip. Lietuvos kariuomenės gatvę. Nemokamai, imkite. Mes turime tokį didelį skaudulį, kuris skauda dar vis mūsų miestiečiams, b, į kokią poziciją stato pasaulio akysė. Ir mes sakom, čia ne mes, čia sovietai. Aš sutinku, viskas gerai. Bet mes jau virš 30 metų esame, supranti, laisvi. Ir mes čia esame gaspadoriai, mes čia esame šeimininkai. Ką tau atsakė? Aš su visa pagarba, bet glaušiau iš karto reikalo. Ką tau atsakė? Plojo per petį, taip. Spaudė ranką. Klausė, kodėl aš jį vadinu antisemitu. Nes man atrodo, kad tai yra antisemitizmas paprasčiausio vulgaris. Todėl, kad žmogus, kuris žino ir nedaro to, ir 6 metus man žada. Tai kažkai kaimietiška prokrastinacija. Gali būti, aš nežinau, aš nesėmu vertinti. Bet aš paaiškinau gražiai, aš parašiau, parodžiau nuotraukas, aš dariau viską. Okay, Valdai, tos matos. Aš tai tikrai su šitų dalykų nepainioju, ta prasme, tai yra 2 atskiri dalykai. Prieš tau išsiplečiant. Aš galvoju, kad trumpas, sovietizmas yra. Trumpas, prieš tau išsiplečiant komentaras. Ar techniškai įmanoma greit sutvarkyti tos dalykus? Nes, mano galva, galima, nes tu ten padarai kažkokį planą, vizuoja ten miesto architektas ir pakeiti. Nu, matyt, kiekviena vieta gal šiek tiek yra indali, bet aš tiesą sakant, negaliu atsakyti ir vertinti, kodėl nuo 2015 metų šitas procesas nėra pabaigtas. Gerai, kad jis yra pradėtas, nes iki 15 metų, kai Lietuva iš esmės buvo jau nepriklausoma ilgą laiko tarpą, niekas nebuvo daroma apskritai, niekam tai nerūpėjo. Jo, bet mes vėlgi lyginame su blogiausiais, o ne su geriausiais. Ne, tai jo, Danieliu, aš neteisinu, bet man atrodo, kad tas procesas tikrai yra finišo tiesiojui. Nu ne. Tai yra dėl to, kad kovo mėnesį bus rinkimai ir gegužės mėnesį mes turėsim naują vadovybę. Tai čia yra higiena, kurią reikia padaryti, kuri tenai turėjo būti padaryta. Ar tai yra techninės problemos, ar tai yra politinės valios stoka, aš negaliu komentuoti. Nes šitas failas buvo grinai mero, jo komandos kompetencijoje, kur ir pats matyt ranką pridėjai, formuodamas tada darbotvarkė, bet aš visiškai sutinku, kad tai yra netoleruotina ir tai turi būti nedelsiant. Labai geras žodis tavo, netoleruotina. Jo, ten gal yra kokių niuansų dėl archeologinių tyrimų, kur ten mokslininkai savo teptukais kažką daro, bet tas akis badančios vietos mes turėjom, man atrodo, prieš metus laiko dėl Tauro kalno. Nors aš kišaus biškiniai savo daržą, bet iš esmės ten tiesiog užteko poros skambučių į grindą ir ten tie tripimai, kurie buvo gražinti, buvo sustabdyti. Ir dar kas įdomiausia, aš tau papasakosiu, papildinamas tave, truputuką atsiprašau, kad pertraukiau, bet tuos laiptus, kurie jie patraukė, ne, tai ne tik tai, kad tie laiptai yra legit žydkapių akmenys. Bet ten po tais laiptais rado dar 8 lavonus. Nu, aš ta prasme, 8 žmonės palaidotus. Palaikus. Palaikus, jo. Ir ten tie palaikai nebuvo žydų, ten ar buvo liuteronų kapinės. Bet mane siutina, kad tai čia yra viena dalis. Kita dalis, kad dabar Vilniaus miesto savivaldybė toje vietoje, kur, na, Google yra nuotraukas su kryžiais tos vietos, tai yra buvo liuteronų kapinės, jie pervadina visą šitą dalyką į liuteronų sodus ir daro ten kažkokį parkelį. Okay, suprantam, nedominuok. Valdai, atsiprašau, nedominuok. Ties kurie vietą dabar turėčiau komentuoti, tai ką Danielis pasakė. Aš galvoju, kad mūsų labai labai patogu yra ir su sporto rūmais, pasakyti, kad tai senosios žydų kapinės, po to nenaudojamos, po to kažkas ten dar. Mes už
bandome užmarštinti ir visiškai taip pat, kalbant, vėlgi aš grįžtu prie tos desovietizacijos arba sovietizacijos, mes visiškai elgiamės lygiai taip pat, viens prie vieno, kaip ir tie... Valdai, tu meras, ką tu darai? Tai, žiūrėkit, tas vietas, kur yra identifikuotos, kad tie akmenys yra aiškiai arba galimai panaudoti iš senųjų kapinių, jos turi būti surinktos, sutvarkytos, tada klausimas, kaip įprasminti, kur sudėti ir taip toliau. Aš iš karto galiu atsakyti, nereikia nieko įprasminti, nes tie akmenys, jeigu jie buvo, jie yra traktuojami, aš kalbu apie Talmudą, aš kalbu apie įstatymą, žydų įstatymą, religinį įstatymą. Ir tai galit klausyti bet kokio rabino, patikrinkit mane. Bet jeigu tas akmuo yra to mirusio palaidoto žmogaus turtas, ir jeigu jisai buvo pavogtas ir nebegalima atstatyti, kur tas žmogus yra palaidotas, kieno tas akmuo ar skalda jau dabar jau, ne, akmenys yra surenkami, tai yra akmenys, tai nėra kažkas švento, tai yra paprasti akmenys, bet tai yra svetimas turtas, jisai yra užkasamas, tu iš jo negali. Va, tai ką mes padarėm? Išėmėm iš laiptų, padarėm stelą? Tai nėlėjau, su visa pagarba, bet čia galėjo Lietuvos įstatymo ne kanonų teisę. Su visa pagarba. Tas aš sakymą. Nematau tame problemos, iš tikrųjų. Aš galim, tiesiog irgi nematau tame problemos. Tas procedūras padaryti. Dabar jie guli suguldyti prie spaudos rūmų ant pievutės. Sumesti, suguldyti, ir nežinau. Ten, ir šuniukai, ir kačiukai. Ir pakankamai ilgą laiką. Na, tai matyt, tai čia yra matyt vienas dalykas, politinės valios toka priimti sprendimus arba bent jau paaiškinti, kas kada bus padaryta, nes nu, jeigu vienas aktyviausių žydų bendruomenės Lietuvos narių nežino ir keliavo mums tokius klausimus, akivaizdu, kad tos ir komunikacijos, ir planų pristatymų, jeigu tokie yra, jų akivaizdžiai trūksta. Tai nemanau, kad tai yra nu, sunkiai padaromi dalykai. Okay. Tai yra įsprendžiama ir sakau, tiesą sakant, nesuprantu, kodėl tai nėra padaryta. Aš tikrai nemanau, kad jūs nerasit bendros kalbos, jeigu jūs... Taip, padarysim. Gerai, dabar aš jums tokį nupiešiu niūrų labai paveikslą jūs, ir su jūsų pagalba ištęsim, išvyniosim tą temą vėliau, toliau. Kai aš buvau savo kadenciją Vilniaus mieste, ten buvo toks senukas. Dramatiškai, kad čia... Aš sakyčiau, raganis, bet negaliu sakyti, nes žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybė mane už tai sušaudys. Bet jis buvo raganis. Kad aš taip sakau, dėl to, kad vieną kartą to senuko kabinete savivaldybėje buvo kažkoks pasitarimas ir jis sėdėjo atkaiptų prieš mane. Ir aš pamačiau jo nagus. Buvo ilgi, geltoni, lavono nagai. Tas senukas vėliau su Paksu gyveno vienam name. Neįsivizuojate, ką kalbė. Prie Strasbūro. Ir... Jisai su jo buvo, jis buvo, man atrodo, Vilniaus meras. Ilgi geltoni nagai, su puliais po jais, kaip man atrodo. Baisus senukas, senis, raganius. Okay. Ir jam, ačiū Dievui, turbūt nešvečia kandidatuoti į merus, ir jis nekandidatuoja, bet mes turim kitą raganiumi tampantį jau nebejauną vyriškį, kuris yra vienoje partijoje su išgama Žemaitaičiu. Čia dar baisiau negu tas, kokia pavardė. Ponas Z. Jo, bet to senuko. Tai... A, Imbrasas. Tai... Imbrasas. Tai vat ponas Z. Kiek duodat jo blogumas 10 balų skaliai? Ir kiek jo yra šansai, valdyti pirmą? Blogumas, sakyčiau, 10. Kaip politikui, taip, vienareikšmiškai. Tavo manį? Tai aš... Mes esam petavęs jo kartu kažkada vieną būtę. Čia jo buvo. Niekur nieko. Buvo. Man buvo keista, kad jis buvo pakvestas, bet čia kita tema, okei. Okay. Neturiu komentarų. Blogis ar ne? Aš galvoju, kad taip. Ar bet jeigu galiu, aš galiu tik tai tokį vat, kodėl pasakyti, kodėl aš galvoju, kad blogis. Nes aš galvoju, kad tu negali daryti blogų dalykų dėl gerų dalykų. Tu negali būti Robin Hoodu. O mes dėja Europoje turime tą Robin Hoodizmo, tą tokią, kaip nežinau, sėklą gal, kad žinai, manimą. Genuką. Genuką jo, kad jeigu aš, vat, nežinau, pavogiau valstybės pinigus, bet pastačiau onkologinę ligoninę vaikams, tai aš jau esu šventas. Ne, tai tu pastatyk onkologinę ligoninę vaikams, bet nevok pinigų. Na, nu, aš taip galvoju. Bet čia tokios klišės yra, tas nu, vagia, bet daro, arba jo, teistas už gerus darbus. Absoliučiai, aš tai, visiškai sutinku. Tai, yra, tai nu, nepaimtina. Gal prieš ten 20 metų kažkam tai darė įspūdį, bet dabar jau mes turim susiformavusias tam tikras demokratijos tradicijas, kurios, man atrodo, kaip ten bebūtų, bet tikrai auga ir tas tolerancijos
nebuvimas va, tokiem pasakymam ar bendrai korupcijai, jisai didėja. Ir politikam ypač auga moraliniai veiklos standartai. Čia yra neišvengiamai. Tai man Artūras Zuokas yra meras iš 2000 metų. Su suskilusiom Gedimino prospekto trinkeliam, su draugais iš Rubikono teisėmųjų suolę ir paskutiniu laikotarpiu su bankrutavusiom avialinijom, kurios pridarė daug milijonį nuostolių. Tai tiesą sakant, jeigu ir Vilnius augo ir klestėjo, kai jis buvo meras, tai gali būt, kad Vilnius augo ir klestėjo ne dėl Zuoko, nepaisant Zuoko. Ir man teko dirbti. Mano politinė karjera prasidėjo būtent Zuokui baigiant arba na, būnant paskutinį kartą mero kėdėje. Tai aš mačiau šarti, kaip buvo tvarkomi reikalai su tuo pačiu Rubikonu, šilumos ūkiu, kokie ten buvo daromi akivaizdų susitarimai ir taryba su visa dauguma iš esmės buvo na, toks lėlių teatras, kur atnešimi sprendimai ir buvo tokia labai graži proporcija. Kuo brangesnis klausimas miestui kainuojantis, tuo trumpiau būdavo skirta laiko debatam, diskusijom ir panašiai. Būdavo nutraukiamas diskusijos, būdavo tokie etatiniai berniukai, kurie pagal reglamentą pakeldo ranką, paprašydami nutraukti diskusijas. Tada dar vienas paklausė ir viskas baigė. Ir maždaug tai būdavo po 5 minučių, nors klausimas ten būdavo, na, tuo metu litai buvo ten 50 milijonų ar 100 milijonų. O jeigu mes kokiai ten svarstom socialinio būsto nuomos klausimą, nu, tai prašau, valandą šnekėkit. Tai iš esmės ta kadencija mane išmokė neapykantas tam blogai, kuris politikoje gali, panaudodamas tam tikrą savo charizmą, mokėjimą daryti viešuosius ryšius, įsigalėti. Ir manau, kad blogiausia, kas Vilniui gali atsitikti, tai va, grįžti tos 2000 metus. Nes tai būtų nu, milžiniškas žingsnis atgal su neaiškiom pasiekmėm, nes ko mes galėtume tikėtis, kaip minėjau, su tom naujom mero galim, aš neįsivaizduoju. Bet blogiausia ir liūdniausia atrodo tai, kad jis tarsi turi šansų, ar aš klystu? Ne, aš galvoju, kad tikrai ten šansų jis neturi, jisai turi savo lojalų elektoratą, tuos vat pačius lojalius berniukus, kaip pats sakei. Bet šansų išsirinkti, būti išrinktam į mero postą, aš vėlgi nesu kažkoks, žinai, Delfi orakulas, kuris, žinai, žino, kas bus ateityje. Aš galvoju, kad to elektorato palaikomas jisai turi šansų patekti į antrą turą. Mm. Bet antrame turė jau žmonės balsuos prieš. Valdas laimės tada antram turė. Jeigu čia galėčiau aš duoti prakalbą, tai sakykit. Mostelkit ranką. O žiūrėk, turint omeny, kad tą su visą pagarbą nauneimę mergaitę, kuri pasisakė. Ne, jinai nenauneimė, jinai turi vardą. Eglė Radvilė. Aš tik gerai, pradėjau. Taip, pasakyk. Gerai, daug rekordą vardas pardė kokie? Eglė Radvilė. Sakiau nauneimę. Tai žiūrėk, su visą pagarbą jai. Palauk. Turiu tomenį, kad balsavimas slaptas. Tu pasižadi čia, kad kai tu prieisi pats vienas prie balsadėžės, tu balsuosi už Benkunską? Ar tu šito pasižadėti negali? Čia nerežisuota, jeigu ką. Čia nieks nerežisuota. Žiūrėk, rimtai su pagarba sakau, tikrai su labai gilia pagarba. Aš galvoju, kad mes nesam grožio konkurse. Mhm. Aš galvoju, kad, mat, kiek man, sakau, teko, čia dabar taip labai jau čizį nuskambės, taip žinai, bet, nu, teko daug su žmonėm būti, eiti, vykdyti kažkokius tai užduotis ir kažkokias labai labai specifinės užduotis. Ir aš galvoju, kad stipriausias, geriausias, aš nežinau, nu, pradedant kareivių, baigiant, nežinau, kažkokių ten specialistų, yra tas, kuris nori. Tas, kuris nori ir jisai yra pasiruošęs padaryti viską dėl to. Viską. Ir ar jisai, žinai, ar jo vardas Džonas, ar, žinai, Anupras, nu, aš atsiprašau, ne. O, žinai, kalbant apie tos visus labai žinomus žmonės, nes mes turime, visas pasaulis turi, bet ir Lietuva turi labai labai tą selebų kultūrą. Nu, tai išsirinkime, Orlauskas ir geras bičias yra, žinok. Ne, jis nėra geras bičias. Ne, jis žinomas. Kaip jis tų anekdotus papasakos, linksmas, buhūras. Tai gal išsirinks Kauno rajonas?
Yra toks šansas. Va, nu, tai va. Tai supranti, tai mano tokie, nu, sakau, point yra tai, kad ne visada žinomas, o galbūt netgi visada, žinai, žinomas nenuperka to pažado. Kitaip sakant, naunėjimas bus merė ir... Bet dar kartą, ar tu domėjaisi jos CV? Aš neturiu domėtis jos ne, bet aš klausiu. Turi mane sudominti. Da, čia kitas dalykas, čia viskas dalykas, bet specifiškai aš sakau, aš nesu čia nei advokatas, nei šitą, aš tikiu ją. Nu, gerai. Aš tikiu, nes aš mačiau rekordą jos. Okay. Ir tas jos rekordas yra wow. Okay. Tai tiesioginė to žodžio prasme. Ir aš manau, kad Valdai, tu šiek tiek daugiau pažįsti, nes jūs vis tiek dirbot plus minus vienam pastate. Ar jį geras žmogus, Valdai? Visi žmonės tam tikra prasme yra geri ir tik nedaug, nedidelė dalim blogi. Ja, tai, žinot, aš nelabai sutikčiau su ta mintim, kad čia ne grožio konkursas kažkoks. Deja, bet... Ne, čia yra grožio konkursas, tai yra... bet aš noriu tai traktuoti kaip ne grožio konkursas. Ne mes traktuojam, rinkėjai traktuoja. Ir jų pasirinkimas gali būti nulemtas įvairių faktorių. Vienas iš jų yra žinomumas, yra tas pats grožis, galbūt yra mažiau vertinama kompetencija kandidatų. Tai vat mes skaidrumas ir panašiai. Tai kiekvienas, matyt, kandidatas stovintis prie starto linijos Vilniaus miesto mero rinkimuose turi savų privalumų, savų trūkumų ir iš viso to kokteilio turės įsigraibyti rinkėjai, kas jiems yra patraukliausia. Bet aš jaučiu, vat, turėdamas patirtį 12 metų darbo savivaldybėj, iš jų 7 metus būnant vicemero pareigose, ko dabar reikia Vilniui, ko reikia vilniečiam. Ir galbūt tikrai mes dabar turim lūžio tašką, kai Vilniui nebereikia tų piarinių blizgučių, nebereikia nu, vat, kažkokių skambių idėjų, kad mes ten nupirksim Graikijoje salą, ar pastatysim kažkokį muziejų, neturėdami nei pinigų išmokėti mokytėm atlyginimus. Bet mes padarysim tai, ko iš esmės dabar reikia žmonėm ir apie ką yra pirmiausiai savivalda. Nu, vat, tos pačios gatvės. Gerai, vat aš kaip tik norėjau pereiti ir ačiū tau, kad mes morfinamės į tai jau, jeigu tu buvai iš to vietoje. Tai savivaldybė pirmiausia yra kam skirta? Tam, kad padaryt miestą patogų gyventojų. Tai yra tam tikros aiškios funkcijos, kurias savivaldybė turi tinkamai gyvendinti. Ir tada apie tas funkcijas miestiečiai neturi susimastyti. Patogumas yra toks dalykas, apie kurį tu negalvoji, jeigu nėra blogai. Taip. Kai tu daužai mašiną automobiliu, daužai automobilį kasdien važiuodamas gatvėmis, va tada tu pradėjai galvoti, kokia mes čia gyvenam dabar. Bet aš daužiau į stulpą su valdybės garažą. Jeigu to jo, bet gal to, tiesiog limuzinai yra per ilgi, ten pneumatinės pakapos hidraulinės nesuveikia. Tai čia gali būti niuansų tiesiog su vairuotoju, jo technika. Tai va, tai išmokė vairuoti, by the way. Ir ne bet kur, aš šventoje žemėje. Tai reikės pažiūrėti, kaip savivaldybės požymius įvažiuos. Gerai, o tai, kad jau tą palėtam dalyką, o kiek yra ta riba, kur ta skirtis eina tarp sveiko proto, kai taip sakant, diktuojama sveiko proto, ar nupirkti blizgutį, aš turiu minį gerą, fainą dalyką. Nu, pavyzdžiui, fejerverkai kalėdų naktį, turint minį, kad ta karas tuo metu nevyksta, kad pinigų yra, ir kiek čia galima spekuliuoti, kad kam jau šaudyti į dangų, kai mokytojų negauna algų. Kur ta riba yra? Na, visą laiką kažkur yra, bet čia jau common sense'as kiekvieno atveju yra individualus. Tai mes turėjom tą situaciją 13-14 metais, kai Vilniaus finansinė padėtis buvo iš tikrųjų prasta. Ten eidavo laiks nuo laiko, kas kokius 3-4 mėnesius straipsniai, kaip Vilnių to ištiks bankrotas. Taip. Pamena tuos metus. Tai čia tai, aš palikau po savęs savivaldybėj. Būtent. Puikiai padirbėjo. Tai kuom viskas baigės, kad prioritetai to metinio mero Artūro Zoko buvo kokie? Kad mums reikia mesti pinigus į avialinijų biznį, kas yra iš esmės rinkos reguliuojamas rytis, net valstybės, ne bet visos. Bet jis implikavo, kad tai atsipirks kitais keliais, jeigu aš teisingai supratau. Ten buvo daug tų argumentų, kad ne va čia tie pinigai bus dedami laikinai, nes tada kapitalą pritrauks privatų ir iš esmės akcininkai finansuos šitą reikalą, bet tuo metu kas buvo aišku? Aišku, kad šitas projektas yra pasmerktas iš karto, nes taip, kaip buvo konstruojamas ekonominis modelis, jis buvo pažeidžiantis Europos Sąjungos teisę. Mes prisiminam, tuo metu panašiai ėjo Estoninė ir byla, baigėsi tuo, kad gavo didelę baudą ir avialinijos bankrutavo. Užsilinkę, norėjau sakyti. Nieko baisaus. Marios turi būti prie liaudės. Tik nesikeik rusiškai. Ne.
Pasistengsiu. Tai, bet pagrindinė problema buvo, kad iš tikrųjų mes neturėjom pinigų tuo metu naujų darželių statybai. Mes neturėjom tų pačių kelių statybai. Okay. Ar tie Europos Sąjungos pirmininkavimas, iš esmės tas vaizdas valstybė išgelbėjo nuo tos gėdos, kad iš Eurosto būtume važiavę bulvių laukais. Tai vat kalbant apie politinius prioritetus, tada miesto vadovai rūpėjo labiau pasirodyti su lakūno kapitono uniformą prie lėktuvo, negu sutvarkyti tai, kam yra savivaldybė ir meras pirmiausiai skirti. Prioritetai. Gerai. Gatvės. Ką tu vairuoji? Tu vairuoji Vilniuje? Kartais vairuoju. Valai tu? Taip. Gerai. Reiškia, esat motoristai. Tu pusiau, tu pilnas. Tu šeštainiais, atsiprašau, penktainiais tikrai nevairuoji. Vairuoja kitus dalykus. Gerai. Žiūrėkit, mano vertinimo. Apie 50% Vilniaus gatvių, ir aš neperlenkiu nei kiek, yra varinės būklės. Varinės būklės gatvėmis aš vadinu gatves, kuriuose, taip kaip tikrai labai geras epizodas su kelių tyrimo instituto direktoriumi Audriumi Vaitkumi, šitam Patreon kanale ir Contribui, ten plačiau kalbėti apie tai, jeigu norit pažiūrėti, bet trumpai. Aš laikau gatvę esant varinės būklės, net jeigu matosi asfaltas, kad klotas iš spalvos prieš porą, trejatą metų, prieš metus, šviežias asfaltas. Ir jinai jau yra banguojanti. Matosi šulinys tenai įdėtas. Šulinys įdėtas toks, kad jo žiedas, tas išorinis jo žiedas 5 maždaug centimetrų pločio yra aukščiau negu tas jo vidinis, tas jau ta jo bazė, kas jau yra kažkur colio skirtumas. Ir tai jau iš principo tokio negali dėti į gatvę ir tie šulinių dangčiai naujoj gatvėj, apie tai beje kareivių gatvė, na, iš tiesai, kas 10-20 metrų yra šulinio dangtis iškrypęs į vidų, į dubes, į gatvę, ir ten dramatiškiausia jo vietoje giliausiai yra kokie 5 cm iš akies. Aš vadinu tai avariniam gatvėm, aš esu tikras, kad Šimašius to avariniam gatvėm nevadina, ir aš bijau, kad ir daugybė kitų žmonių to nevadina avariniam gatvėm. Gerai, kiek procentų Vilniaus gatvė yra avarinės tavo manimu? Aš tikrai negaliu pasakyti, kiek procentų, nes dalis... Nu, grubiai, iš akies. Nu, iš negaliu, nes aš dalis nevažinėjau, žinai, ten rajonuose ir taip toliau, žinai, toliau nuo centro. Tai aš tikrai negaliu pasakyti, bet kad aš palaikau tavo pasakymą, emociją, kad nu, tragiškas yra. Galiu pabaigti, tai man nepatinka, sakau dar kartą, kad tai yra, nu, chaltūra. Chaltūra. Viskas yra chaltūra. Pradedant, tu ten, žinai, ne apie siaurinimą dabar kalba eina, bet nu, pats mąstymas. Ja. Pats mąstymas. Galiu dabar į valdą? Tai valdai. 230 km Vilniuje yra prastos arba avarinės gatvės. O iš kiek? Daugiau negu 900 yra skaičiuojama. 900 apie trešdalis. Apie trešdalis gatvių ir tas skaičius per paskutinius 4 metus yra paaugęs maždaug 10%. Aš atsiprašau, reiškia, yra kažkoks kriterijus, kuris leidžia gatvę oficialiai varinti kaip avarinės būklės. Taip, tai yra dangos kokybė, kiek ten yra duobių, kiek yra kelkraščių patrupėjusių, gal kokį gręžinį dar padaro, bet tai yra suskaičiuota, čia visai nesenai, kad 230 km tai yra tiek, kiek mes turim šiai dienai blogos arba avarinės būklės gatvę. Trečio ir ketvirčio, okay. Su pešių takais situacija yra dar prastesnė, mes turim daugiau negu 320 km prastos būklės pešių takų, kur, nu, Žygimantų gatvę, jeigu važiuojat, prie upės ten. Tai vat labai, labai gražiai matos. Centriniai miesto daly. O pešių kiek iš jūsų yra proporcija iš jūsų? Tai ten yra daugiau, mes turim beveik 1000 km pešių takų, bet mes turim beveik irgi 300 km, kur nėra įrengta pešių takų, kur turėtų būti. Tai pilka zona, vadinkim. Tai jeigu mes skatinam tą darnų judumą, vaikščioti, sportuoti ir panašiai, tai va čia yra rodikliai, kurie demotyvuoja arba viskas sumala iš šipulius. Tai man atrodo, kad ir aš savo programui maždaug, ir mes pradėjom šnekėti su komanda apie būtent transporto sritį, kad dėmesys per ateinančius 4 metus turi būti ir žmogiškasis, ir finansinis į šitą sritį. Nes jis yra, na, aplista. Tai čia dar, aišku, galim paliesti viešąjį transportą, galim paliesti dviračių takus, beje, man atrodo, dviračių... Aš nebejoju, bus klausimų remėjų. Jo, dviračių takai tai yra tas sritis, kur galim, nu, pasakyti gerą žodį, kad proveržis per
paskutinius 8 metus tiek planavime, tiek įgyvendinami, siekiant sujungti viską į bendrą tinklą yra tikrai geras, bet visa kita yra pamesta. Ir pamesta per paskutinius 4 metus. Turiu pasakyti, kad pirmoji kadencijoje dėmesys tiek daugiabučių namų kvartalų, kiemuose, ten nuo sovietmečio nematant naujo asfalto, buvo skiriamas didesnis. Dabar kažkur va susikoncentruota yra į tuos į tam tikrus kelis pilotinius humanizavimo projektus, kas ir laikė, ir finansinė prasme užima daug, daug reikalavo daug, daug didesnių resursų. Tai ir pinigų gali skirti, man atrodo, tikrai daugiau, nes šiemet asfaltavimo biudžetas yra 25 milijonai. Man atrodo, tai yra nekinga suma. Aš pasakysiu, ką aš, jūs nekart sakęs, bet kadangi tema yra tam tinkama, aš pasikartosiu, mano galva, ką aš jaučiu kaip motoristas, kaip daugybė vilniečių, kurie yra motoristai. Aš jaučiu agresiją, iš fanatišką agresiją iš Šimašiaus pusės, kad mes jos priversim nevažinėti mašinom. Sugrūsim jos troleibusus ir pasodinsim ant dviračių. Tai jeigu galiu čia pasakyti, tai absoliučiai tave palaikau, kad tai yra na, tiesiog daroma dėl, man, aš nežinau vėlgi dėl ko, kodėl, dėl to, kad aš pasakiau, ar dėl to, kad tai yra smagu. Neįsivaizduoju, ne, bet vat, paskutinė istorija yra su ta vat, agresija. Tai yra tai, kad žinai, ant Tauro kalno yra kiek jau 100 metų idėja statyti nacionalinius namus. Tautos namai. Tautos namus. Ir aš ten gyvenu. Mhm. Ir tu šiandien ten buvai. Taip. Ir toj gatvelėj, kurioje tu parkavaisi, na, jinai yra 6 metrų. Pločio. Ir ten yra statomas pastatas, kuris yra, nežinau, kažkokiais karteliniais susitarimais planuotas, nes visos gatvės iš vat, Vinco Mykolaičio Putino gatvės pusės, na, sakykime, iš to miesto pusės, jeigu ten žmogus, kuris nebuvęs, kad suprastų, jos yra labai labai siauros. Ten O ten yra planuojamas pastatyti pastatas, kuris, na, aš skirtingus tos skaičius turiu, ar tai 1600 žiūrovų bus, ar tai 3000 žiūrovų bus, ten, nesvarbu. Ten yra niekaip neįmanoma suprojektuoti, turint omeny ir kaimynus, kurie ten gyvena. Ir, gal ten bus požeminis parkingas? Ne. Ne. Nes negalima kasti kalbą. Apačioje bus. Bus apačioje. Ir kai aš klausiu, o kaip jūs, vat kaip jūs įsivaizduojate, kad neužkimšti kaimynams gatvės, kad būti tikriems, kad jeigu neduok dievę, kas nors atsitinka, tai gelbėjimo tarnybų mašinos galės greitai privažiuoti, greitai pagelbėti žmonėms, ar tai neduok dievę gaisras, neduok dievę kažkam blogą pasidarė, ar neduok dievę kažkoks tai nusikaltimas. O galbūt ir visi iš karto, nu, neaišku. Viskau, kokiu būdu jūs, vat, kaip jūs tai padarysite? Tai man duodami skaičiai, kad vat, ta gatvelė, kurioje tu stovėjai 6 metrų pločio, jos pralaidumas... Mykolaičio Putino, taip. Kaip sako? Mykolaičio Putino gatvė, taip. Vinco Mykolaičio Putino gatvė. Ji, jos pralaidumas, jie man davė skaičius, yra 210 automobilių per valandą. Nu, aš gi juk ne idiotas. Vienas dalykas. Antras dalykas, kai aš klausiu gerai, tai kaip žmonės, čia vedu prie tavo klausimo, kaip žmonės atvažiuos čia, čia juk bus neįmanoma pravažiuoti, neįmanoma bus grįžti namo, neįmanoma bus išeiti iš namų ir na, išvažiuoti iš namų. Ir man sako, tai mes skatinsim, kad dviračiais važinėtų. Sakau, jūs idiotai ar kaip? Žiemą dviračiais Lietuvoje. Į teatrą su perlais ausyse ir balinėm suknelėm arba smokingais, dviračiais, žiemą, Lietuvoje. Ir aš jaučiu, kad nėra su kuo šnekėti. Tiesiog nėra su kuo šnekėti. Matai tą keistą blizgį sakysę, kur matai, kad negali jo įtikinti. Ta prasme, aš vėlgi nekalbu apie specifiškai, galbūt, žinai, tenai, kad sėdi Remigijus Šimašius ir sprendžia ten, žinai, ten, vat, kas čia bus, bet aš galvoju, kad, nu, palaukit, tai jeigu mes vis dėlto norim tų namų tenai, norim pastatyti, jau 100 metų norim, nu, taigi, yra N plus K sprendimų, aš ne architektas. Kiek knygučių yra prirašyta, kad šitaip reikia daryti ir kad taip yra labai gerai padaryta visur kitur ir viskas veikia. Žinai, kiek tokių knygučių prirašyta yra? Kur? Nežinau. Kas?
Kas nors jų prirašo visą laiką. Nu, Koelo rašo. Tu durnas, tu nežinai, va, paskaityk. Paskaityk Koelo. O, jo, jo. Gerai, bet šitoje vietoje, žiūrėkit, aš savo, ir su košnikės, savo poziciją įkišiu šitoje vietoje. Aš nesėdu į tą bandvagoną tų, kurie aklai sako, kad čia yra idiotizmas. Judrus, tvarus judumas ir panašiai. Aš pateiksiu pavyzdį vienos konkrečios gatvės, Algirdo gatvė. Ten yra restoranas kinų, kurį aš labai mėgdau lankyti ir vieną kartą, įlinį kartą atvažiavęs ten suvalgyti savo dinamitinės ribos, aš žiūriu, kad nėra kur parkuoti. Ten yra dvi juostos, dvi pusės eismas padarytas viena juosta, kita juosta, kuri buvo viena iš tų juostų, jinai atiduota dviračiams, plačiausias takas. Aš neradau kur priparkuoti, aš supratau, kad ten važiuot man jau neapsimoka. Aš ten niekada daugiau nevažiavau, išskyrus neseniai. Tai va, Facebook'e jūs turbūt pastebėjot, kad žmonės labai laužo jėtis ir labai nepriima šešėlių. Vis arba juoda, arba balta. Aš stengiuosi to išvengti. Aš, nu, kiekvienas turim stengtis būti objektyviais. Ten kartais pasirodo žmonių tose diskusijose, kurie gyvena toje Algirdo gatvėje, ir dažniausiai tai būna merginos, kurie sako, kaip dabar yra fainas viskas, kaip yra gerai. Skaitai toliau tokį ištaimą, ar tu matai, kad mergina vienoje vietoje parašė, ir gerai, kad nebus tų smirdančių džipų. Smirdantis džipai yra praeitis, jų jau nebūna, ten yra katalizatoriai įmontuoti. Bet vis dėlto, kai kurie žmonės sako, jiems gerai. Man buvo blogai, bet neseniai aš važiavau ir pamačiau, kad parkavimo vietos jau buvo. Kaip jūs vertinate Algirdo gatvę? Gal tu pirmas? Tai būtent šį pavyzdį. Jo. Man atrodo, kad dirbtinai priešinti automobilistus prieš pėsčiuosius ar dviratininkus iš esmės yra politinė klaida. Ir kai mes norim iš principo gerų dalykų, bet susifeilinam su jų įgyvendinimu, va tada gera idėja ir eina iš šiukšlyną. Tai tas gatvių humanizavimo projektas, kai vienose gatvėse atsiranda ten želdinukai, kitose gatvėse susiaurinimai vardant ten nežinau ko. Algirdo gatvėje šiuo atveju vietoj eismo juostos automobiliam buvo padarytas dviračių takas, kaip suprantu. Tai man atrodo, kad ten, kur nesugadinta, nieko tvarkyti ir nereikia. Tai tokių pavyzdžių ne tik Algirdo gatvėje. Man atrodo, daug iškalbingesnis yra pavyzdys Naugarduko gatvėje, kur buvo pirmasis pilotinis tas humanizavimo projektas, kur aš iš savo kuravimo srities turėjau problemų. Kai buvo tie įvažiavimai, pakeisti, susiaurinti ir panašiai, skambina iš tarnybų, aptarnaujančių mūsų atliekų konteinerius, nes aš kūruoju atliekų sistemą, visą energetinį turiu paketą, tai sako, mes žiemą neįvažiuojam išvežti konteinerių, nes laužom bortus, yra tiesiog nepatogu, nes žmonės užstato, tada sniego pristumė ir panašiai, čia praeito žiemos istorija. Būtent. Tai va tokie dalykai, man atrodo, jie buvo daryti arba neatsakingai, arba jų gyvenimas susifeilino, arba tiesiog, nu, jie buvo daryti tam, kad daryti, bet turint aišku tikslą supriešinti skirtingas grupės. Nu, vat, kaip sako, išsodinsim iš automobilių, važiuosim dabar dviračius. Ar Algirdo gatvės srautai dviratininkų yra tokie, kad ten tikrai buvo, nėra. Buvo verta, nu, vat, aukoti. Tokio pločio daryti. Aš už tai, kad tai būtų, atsiprašau, kišiu trigrašį, aš už tai, kad ten būtų dviračių takas, bet aš nemanau, kad jis reikalingas toks platus. Jo, ir to labiau, kad ten yra gan intensyvi gatvė, Naujamiesty, kur iš tikrųjų, nu, tai kitas dalykas, kodėl aš, atsiprašau, kad pertraukiau, bet kitas dalykas, tai sakau dar kartą, aš irgi nesimsiu vertinti Algirdo gatvę gerai, blogai, ir iš tikrųjų ten tik tai, kad nu, nėra tų ten dviratininkų šit tiek daug, bet vėlgi, jeigu tai veikia visiems, tai veikia visiems, viskas labai estetiškai, gražu, tvarkoj, veikia visiems. Bet mano galva yra taip, kad jeigu mes norime siaurinti gatves, daryti ten arba sodinti visus ant dviračių, kaip tu sakai, viskas yra labai gerai, klausimas, kokia yra alternatyva. Jeigu mes jėga sodinome, bet naudojamės senais 78 metų troleibusais, kurie važiuoja iki vieno taško, o miestas plečiasi tuo metu ir viskas, o tavo troleibusas vis tiek važiuoja iki to taško, tai ką mes padarėm? Kam tą reikėjo daryti? Mes turim bežionės granatą. Aš pateiksiu pavyzdį. Žiūrėkit, aš vėlgi, bandydamas išgirsti tos pusės argumentus, aš nešiniai buvau užsieniai, aš buvau Helsinki, aš ką apie save kalbu. Ten, kitaip sakant, valdžia turi truputį gudrauti ir turi truputį
presuoti, nes žmonės yra inertiški ir dažnai kvailesni negu reikėtų. Ir kartais tą prievartą aš suprantu, bet jeigu jį daroma subtiliai ir ne taip, kad tu durniau to išlipsi iš savo smirdančio džipo ir sėsi ant dviračio. Uh-huh. Nes tu senukas, pažiūrėsi. Bet kažkiek to momento aš pripažįstu. Ir, pavyzdžiui, Helsinkyje man pasakojo vietiniai lietuviai, kad jo pradžioj ten buvo ir šakotas, ir ne tik tai Helsinkyje, kiek aš žinau, ir kitose, ten Olandija ir panašiai. Jo, bet labai daug sėdo žmonių ant dviračių. Tai yra gerai, tai yra vienareikšmiškai gerai. Absoliučiai. Dabar... Tai yra alternatyvos, jo? Tai yra alternatyvos. Ir dar vienas dalykas. Iš tos stovyklos aš vienas mūsų bendras tam draugas. Aš nesakysiu kas. Aš jau paklausiu. Jis atsisakė mašinos, sakau, jis yra proponentas tų jūsų idėjų. Sakau, tai kaip tu be mašinos? Nu, tai kad man nereikia, sako, va, dviratį turiu. Sakau, puiku. Bet aš sakau, tu žinai, aš gyvenu čia. Čia, uh-huh. žinai, ateities gatvė ir man yra tolikinės. A, tai maždaug čia. Neatsimu, kas atsakė. Bet, aš sakau, kaip tu komiutini, kai to reikia toliau? Tai CTB sako. Sakau, okay. Po kiek laiko jis man rašo, tu galėtų mano mamą paimti, nuvežti ten kažkur kitur. Ok, bet aš būčiau tai padaręs tikrai, bet aš tokio tu Lenkijai. Ir po kiek laiko dar jis man rašo, tu galėtum duoti man vieną iš savo mašinų, man reikia važiuoti kažkur tai prie jūros. Supranti? Čia yra veidmainystė. Tai... Nėra šitie temoje juoda ir balta. Jo. Tikrai ne, tikrai ne. Jo, bet sakau, siūlyti persėsti ant dviračių. Ir dabar ten... labai svarbus klausimas. Kilpinis eismas senamistį, jo implementavimas. Failas ar ne? Valdai, kas pirmas nori? Galbūt, aš galiu galbūt, jeigu galim. Tai galbūt visiškas failas nėra, bet man atrodo būtų buvęs daug geresnis sprendimas daryti tiesiog mokomo įvažiavimo zonas, kaip mes turim pavyzdį Londone. Ir nes... kelti, bet čia segreguotume, net tokie turtingi negalėtų atvažiuoti. Atsiprašau, kad kišu. Bet koks yra kilpinio eismo tikslas? Mažinti tranzitinį eismą. Tai tam... Per senamis. Tam, kad tam, kam nereikia, nelystų tą senamis su savo ten trečiu dizeliniu golfu. Tai iš esmės dabar tas trečias golfas gali važinėti, ne taip patogiai, bet savo ratus su rusišku bumčiku gali važiuoti ir groti. Jeigu mes būtume padarę mokamą zonas, iš esmės mes būtume užtikrinę, kad į senamestį važiuoja tik tie, kam tikrai reikia, kurie susimokės tai važiavimo mokestį. Ir iš esmės tas tranzitas, man atrodo, tikrai būtų sumažėjęs daug didesnė apimtimi. Mhm. Dabar žmonės keiksnoja tą kilpinį eismą, nes jeigu tau... Ne keiksnoja. Iš tikrųjų keikia. Nu kaip kada, aš pats važiavau susitikimą, iš tikrųjų... Po kokio gal dviejų mėnesių... Pradėjai suprast, kaip kas. Jo, pats už vairo, tai pavalau pusę valandos susitikimą. Aš įkišiu trigerį, čia labai svarbus momentas. Ir Šimašius mano laidoj irgi tą girdėjo. Aš čia vėlgi, aš matau tą fanatišką blizgęs akise ir neįgimą to, kas yra. Ilgą laiką, aš nežinau kaip dabar, bet labai ilgą laiką, nusikalstamą ilgą laiką, virš metų, generinis GPS, generinį GPS aš vadinu bet kurį Android'e esantį GPS, kurį senukas nusipirkęs telefoną ar ten nedraugaujantis su technologijom žmogus turės tą kaip nusipirktą dalyką, bendrinį paprastą GPS, kuris yra Google Maps, ir tai nebuvo sinchronizuota. Ir Šimašius man, ar kažkas iš jo stovyklos sakė, nu bet tai vazę gali įsigyti. Bet senukas, kodėl aš turiu vazę kažkokį instaliuoti? Aš turiu, nusipirkau telefoną, ar tai Apple'as, ar tai Android'as, ir aš turiu ten tą. Ir ten tu važiuoji, kur tau reikia, ir tu pamatai, kad tu atsirimi į plytą. Tas. Tai vienareikšmiškai, kad reikia šitą sprendimą peržiūrėti. Ar negaliu dabar tikrai 100% pažadėti, kad mes panaikinsim tą kilpinį eismą ir atsiras mokamos zonos, bet kad tam tikrie sprendiniai gali pakisti, tai tikrai. Tai pats taimingas, kada buvo pasirinktas įvesti kilpinis eismas, irgi šiek toks buvo, nu kaip čia pasakyti, ne tai, kad gudraujant, bet iš esmės jis gal buvo neblogas, nes jis buvo įvestas per pirmąjį pandemijos etapą, bumą. Tai kai iš esmės srautas automobilių buvo sumažėjęs, bet tas informavimas, nekalbant jau apie tai, kad apsai nebuvo ir visa išmanioji infrastruktūra nebuvo paruošta tam, informavimas gyventojų, vartotojų apie tai, kas laukia, buvo tikrai per mažas. Mhm. Tai tokie dalykai, kurie greuna dešimtmečiais nusistovėjusias taisyklės, tradicijas, pripratimų žmonių elgsenoj, turi būti daromi labai atsakingai. Bet ypač susisiekime. Bet vis dėlto, gerbiamas kandidatai į merus, norėtųsi aiškumo, ar bus kas nors daroma, daugiau daroma negu nedaroma kilpinio eismo. Ne, taip kaip dabar tikrai nebus palikta. Supratau. Čia, bet tą turi pasakyti mokslininkai, kurie skaičiuoja, kurie remiasi duomenimis. Ne profaniškai kažkaip iš lempos tokie dalykai gimsta. Tai nežinau, kas ten dėliojo šitas schemas, abejo, ar ten buvo Vilnius Tech mokslininkai pasitelkti, bet aš pirmiausiai juos kreipsiuos. Absoliutus feilas.
Feilas ir ne tik dėl to, kad žmonės įpratę prie kažkokios tai nusistovėjusios tvarkos, kuri gali būti keičiama, viskas tvarkoj. Bet tai buvo padaryta chaotiškai, nekalbant net ir su vidutinio ir mažų tų verslų, labai kurie gyveno aspektas. Iš to. Delivery truckai visi. Palaukit, tai čia mes dar net ne... Aš kalbėjau su keletu verslininkų, kurie gan sėkmingi, sakykime, tuo aspektu, kad jie ilgą laiką yra ilgamžiai to senamiesčio verslininkai. Jie sakė, čia mūsų užmuša. Tiesiog užmuša. Nes jeigu žmogus atvažiuodavo ten kokį ten vėlgi savaitgalį išgert kavos ir važiuodavo toliau, kas niekam tenai per daug netrūkdė, galima buvo optimizuoti, kas trūkdė, bet sakau, sprendimas... Pakelti kainą, va, čia man atrodo geriausias sprendimas. Tai dar kartą, ar kainą, yra turbūt milijonas sprendimų, bet kad tas kilpinis dabar dar, tas pas vyksta, Vis tiek ten pravažiuoja per tos visus, žinai, ten tos Kai reikia akmeninius bortelius išdaužo, pravažiuoja, kam reikia. Vis tiek važiuoja. Ne, tai čia dar galim tiesiog trumpai pridurti, kad šalia turėjo būti ir pagalvoti apie visuomeninį transportą. Jis yra tam tikrai ten elektriniai maršrutai, bet realiai neveikia. Nieko neveikia. Tai tokiem dalykiam dar kartą prasikartosiu, turi būti ir pereinamieji laikotarpiai. Tu pasakai, kad po 2 metų žiūrėkit, atsiras naujos taisyklės, pasiruoškit, kam neaišku, aiškinkitės, kas turit pasiūlymų, galbūt tikrai kažkas, tie patys gyventojai, verslai gali pasakyti. Bet tam reikia neslapčia daryti. Nes pas mus dabar yra to šiek tiek to slapčia naktį nuimti lentelę kokią, slapčia per COVID-ą įvesti kilpinį eismą, tai tu žmonės nekvaili, su jais reikia šnekėti, reikia savo planus pristatinėti ir kai tu normaliai komunikuoji, tave ir supranta ir remia. Ir jeigu tie planai yra netinkami, tai jų atsisakyti tiesiog, o ne per jėgą kišti. Vandalizmas Vilniuje. Kaip su grafiti kovosi? Čia tavo. Čia ne mano, čia kiekvieno normalaus mūsų. Čia tavo. Kiekvieno normalaus žmogaus. Aš suprantu, kad žmonės čia priperstų kambario sindromas, kai žmonės būna patalpoj, kur smirda, arba patalpoj, kur pripaišyta visokio vandalizmo aktų, jis pradeda nepastebėti jų. Kaip mes Vilniuje čia nepastebėjom troleibusų laidų virš mūsų galvų, kas yra siaubingas. Būtent, siaubas. Tai kaip, ar tu kovosi apskritai, ar tu manai, kad čia jaunimas reiškia saviraišką? Ne, čia nesaviraiška. Tai kokią nors turi programą, nes būtų skandalinga neturėti programą šiuo klausimu. Aš galvoju, kad tikrai neturi būti toleruojamas šitas dalykas. Tai yra, man neatrodo, kad čia yra ok. Legalios sienos Vilniuje, ar ne? Legalios sienos absoliučiai ok. Žinai, kad legalios sienos neveikia, tik pritraukia vandalus. Tai dar kartą, jeigu yra duota alternatyva ir tu vis tiek eini ir darai, absoliučiai zero tolerance. Zero tolerance. Na tai tie patys žmonės, kurie tagina, paišo prie panoramos, ten tie siaubingi vandalizuoti pėsčiųjų po gatvėm perėjos, ten kur yra... Zero tolerance. Tai legal walls, taip ar ne Vilniuje? Ne, tai dar kartą, ten kur yra legal, ten kur yra tu... Tai aš turiu meni, kad legal walls neveikia. Tai yra seniai įrodyta moksliškai, tai tik pritraukia vandalus. Jų negali būti jokių legalių sienų. Aš turiu menį ten, kur duota jums erdvė ir jūs pieškite. Aš nekalbu apie tas sienas. Aš apie tas kalbu. Aš kalbu, aš jokių būdų neliečiu tų sienų, kur gautas leidimas. Nupiešti, pavyzdžiui, puikus pavyzdys Černiausko iniciatyva Ukrainietė ant Maskvos namų, kurie taip ir netapo Maskvos namai. Aš apie tai nekalbu. Aš kalbu apie tai, kur miesto tėvai nusprendžia, kad šito vietoj mes vandalams leisim jiems legaliai piešti ant savo, ką jie ten bepiešti. Šitai neveikia. Šitai yra blogis. Bet gal aš kleistu, ką tu man. Na, aš sakau, galvoju, jeigu yra nuspręsta, išskirta, pagalvota vieta, tai nėra ten, pavyzdžiui, žinai, tikrai, daug kartų nepagalvotos vietos, ne, tai tvarkuoja. Kaip, pavyzdžiui, nepagalvota vieta, kaip žinai, nuskambėti per visą pasaulį. Tai pasistatyti Leonardo Cohen'o statulą prie sunkvežimio,
prie šitų prie konteinerių. Ir viskas su to yra gerai. O čia buvo mažiau pagalvota, sakykim, tai. Kokia siaubinga muzika jis atlikinėjo, jeigu tai buvo muzika. Ne, čia buvo labai geras poetas ir čia nesiginčiai, kažkau čia yra faktas. Gerai, gerai, šiuo kam. Tu programos, aš matau, neturi šito klausimo. Ar tu turi programą šito klausimo? Dar kartą. Jeigu... Ar tu apskritai matai problemą? Dar kartą. Jeigu yra skirta siena, man yra okei, okay, kad jinai yra išsiaiškinti. Puošiama, dažama. Jeigu aš matau, pats asmeniškai, aš tau sakau, matau 3:00 nakties didvyrį, aš pats jį gaudau. Žiūrėk, mes išsiaiškinkim dėl tų legalių sienų. Mes nesusišnekam, svarbiausia, kad žiūrėk. Galbūt nesuprantu, kas galbūt tai yra legali siena. Legali siena yra vienokia ir yra kitokia. Jeigu mes kalbame apie legalią sieną. Pradėjai sukti. Pala, aš tu viską labai teisiškai tau išaiškinu. Aha, gerai, aišku. Reglamentavimą išaiškinus. Jeigu miesto valdžia taip. Leidžia ant tokios ir tokios sienos nupiešti tą ir tą. Černiausko, Ukrainietą, Maskvos namų, žydų kvartalo judėjai Vilniaus senamestį kažkur. Čia yra to pavyzdžiai. Čia viena. Sienos legalios, kalba. Taip, puikus. Kitos legalios sienos, legal walls, ten, kur yra skiriama siena, va, čia kas nori, tas tą ir piešia. Tai čia yra vandalų traukos centras. Ne, aš nemanau. Tu nematai, kad tai vandalų traukos centras? Jeigu yra išskirta, jeigu yra pasakyta, kad va, čia yra okay. Tai jie kitur nepieš. Aš man nesvarbu, ką jie darys, man svarbu, ką aš darysiu. Aš tau sakau, kad praktika rodo, kriminalinė statistika rodo, Algi. Tokio pobūdžio legalios sienos nesumažina vandalizmo atveju mieste. Algi, bet aš dar kartą, aš nesu atsakingas už kito žmogaus wrongdoings. Jeigu aš išskyriau sieną, ant jos paišo, man yra okay, jeigu aš tą patį žmogų pagaunu ir jis man aiškina, kad dėl to, kad aš tu išskyriau. Aš supratau, mes nesusišnekam. Aš kalbu apie tai, kad yra labai įdinga praktika, ji neveikia. Legalias sienas vandalams, menininkams, duoda tam, kad jie nepieštų kitur. Tai neveikia. Aš tau sakau, aš išsiaiškinęs tą, čia sena tiesa, čia tiesiog pagūglinai 3 minutės, tu tą sužinai. Legal walls don't work. Neturiu okay. Tavo atsakymą. Nu, aš turiu pripažinti, kad esu tam tikras estetas ir kai nuvažiuoju kitą kokį miestą, pirmą kartą nuskrydęs, tarkim, ta kelionė ir įvažiavimas į miesto prieigas, pirmiausiai, ką žiūriu, estetika, kaip atrodo va, tie visi viadukai, kaip atrodo sienos ir jeigu ten grafiti yra dominuojantis vaizdinys, tai iškart bloga emocija ir nuomonė apie miestą, kad tvarkosi blogai. Tai grafiti labai aiškiai yra mano požiūriu dalykas, kurį galima apibūdinti labai paprastai. Tai yra vandalizmas. Tai yra privataus ir viešo turto niekojimas. Sutinku. Jeigu iškala kas nors su akmeniu langą, privataus ar viešo pastato, mes nekeliam klausimo, čia yra gerai ar ne, ir neskiriam kažkokio namo, kad daužykite ten langus. Gal jums praeis noras daryti, kaip sakant, šitą kitur. Palaukit sekundę, bet mes nekalbam apie tai, mes ne daktarai ir mes nesakome, tai jeigu mes norime sumažinti, atsiprašau nepastebėjau. Atsiprašau, nepastebėjau. Pavaišinkit, reikia dalintis. Tai ką aš noriu pasakyti, kad aš nebandau išspręsti, žinai, kažkieno tai ten problemų, nes aš matau, kad tai, manau, kad tai yra problema ir kad taip tai yra vandalizmas, bet aš nebandau vienu kažkokiu tai savo sprendimu, darbu, minimalizuoti kitą. Aš sakau, tu nori paišyti? Tau faina paišyti, nes tu galvoji, kad tai yra menas, prašau paišyti. Ne, Danieliu, žiūrėk, aš patikslinsiu. Ta prasme, čia dviračių išradinėti nereikia. Yra pasaulinė praktika, yra patikrinta, kas veikia, kas ne. Čia yra paprastas sprendimas. Ar tu kovoji su to, ar tu paleidi savieigai. Ir kai tu paleidi savieigai, tai tada turi tu miestą apipaišytą nuo iki. Tai savivaldybės kaip miesto šeimininkės pozicija yra labai svarbi ir miestas, kuris atsako už viešasis erdvės, atsako už tam tikrą estetiką, turi su tuo kovoti. Aš girdžiu. Ką, kaip suprantu, Algis bando pasakyti, kad davimas legaliai papaišyti
nepadeda jiems išsikrauti ir dėl to jie tikrai naktimis nenustos eiti ir paišyti ant tai pastatų. Tai yra statistika pasaulyje. Tai Vilnius turėjo skirtingų etapų su kova su šitais vandalais. Vandalais. Mes sakom grafiti, mes turim grafiti vandalizmą. Kitais atvejais mes sakom piešinys ar street artas. Street artas puikiai sauga. Jo, ir tam tikrais atvejais, kai žala yra didelė padaryta, kai didelė, nu prezidentūra išpaišytų dabar per naktį. Ar kokį ten Gedimino pilį, nu tai jau tada virstų nusikaltimų, nes žala visuomenėje yra padaryta daug didesnė. Yra tam tikros priemonės, kur čia yra labai aiškiai. Aš neteisinu, bet aš sakau tokį dalyką, kad jūs bandote pasakyti, kad ir remtis ten tai tvarkoj, ten tai skaičiais, ten Google, Coelho, man nesvarbu, viskas yra gerai. Aš sakau faktą. Kad jeigu aš nedarau kažkokio tai dalyko dėl to, kad nedarytų, aš sakau, tu nori piešti, vat tau reikia. Tai pasims asmenį ir piešk. Pasims o koks skirtumas, ar tai sasvinys, ar tai siena, kurią tu išskyri? Taigi aš tau aiškinu, statistika rodo, kad tai, bet tu negali... nelegalios sienos ne tai, kad nesumažina vandalizmo, o dar jį padidina. Skatina, iš esmės ateina Hebra pasidaro eskizus ir tada eina naktį, ketvirtą ryto į senamiestį ar kažkur kitur po tiltais. Ir juokiasi iš durnos miesto valdžios. Aš žinau tą. Nes mes leidžiam mokyti. Galbūt čia jūsų kaip tokių... aš manau, kad čia... Nu, tikrai viskas galvoja. Aš manau, kad jeigu aš esu atsakingas už... Nu, kad nebūtų to street arto ant pastatų, ant kurių to vandalizmo. Tai aš kovoju su vandalizmu, bet nesu... Čia yra tas Žiūrėk, pats. Tai labai paprasta. Tu gali duot, kaip miesto valdžia, legalią sieną, kur yra paprastai visuomeninis turtas, ten, gatvės. Bet kodėl tu negali persekioti? Palauk. Persekiojimas eina be paminėjimo. Mes dabar ne apie tai kalbam. Kodėl tu negali absoliučiai netoleruoti šito vandalizmo ir kodėl kartu jie negali egzistuoti? Aš tu paaiškiu. Tai todėl, kad tu pasakai, kad tai yra... Leis man paaiškiu. Čia ne aš pasakyčiau. Tu bet kokio kriminalisto su to dirbusiu, paklausk. Aš tu aiškiu. Tu, būdamas miesto tėvas, valdžia, tu gali duoti visuomeninės paskirties turtą, pavyzdžiui, elektrinės pastotę ar ten bortą gatvės. Arba gali neduoti. Jeigu tu duosi ir pasakysi, kad jūs čia galite reikštis, tai ta siena bus iššūdinta, sienos šalia jos esančios bus iššūdintos, grafičių kitose miesto vietose nepamažės ir tai sakau... Nes aš tai žinau. Okay. Nebent tas dalykas patinka. Ir tu gali neduoti tos sienos. Man nepatinka. Tai, tai mes galim sutarti gal šiandien tiek, kad aš turiu tikrai rimtą programą paruošęs ir čia bus tikrai, kaip sakai, zero tolerance šitiem vandalam. Yra priemonės ir Vilnius skirtingais laikotarpiais ėjo gera linkime, po to sustojo ir panašiai. Turko. Tai kai aš būsiu meras, tu būsi tarybos narys, mes susitelksim jėgas ir šitą reikalą įspręsim. Ir Algis mums padėkos. Aš tikrai vėlai padėsiu abiems jums. Tau nėra iškalbingos sienos, ir čia gera metafora, iškalbingos sienos žodžių žaismas. Iškalbingos sienos, kur legalios yra sienos prie panoramos, perėjų, pešių. Ten yra ne tai, kad koks ten buvo Jugoslavijų miestas apsiaustas metų metais, koks jis ten buvo. Zero tolerance. Tai čia eina be paminėjimo. Tiesiog. Čia obolinė persinai. Mes žinom, kad zero tolerance, bet aš kalbu apie šiuo atveju, apie legales sienas, kuris pritraukia vandalus. Kaip tas miestas? Ten Sarajevo. Tai ten Sarajevo yra. Prie panoramos yra Sarajevo. Nes tai pritraukia tos išgamas. Ir pritraukia dėl to, kad kažkoks durnius bežionė su granata pasakė, čia mes jiems duosim legalių sienų ir jie tada mažiau paišys. Išsikraus jaunimas. Bet aš nesiginčiu. Okay. Aš sakau, ir gal galim judėti prie kito. Bet aš sakau, kad nereikia galvoti, kad jeigu aš duosiu sieną, tai bus mažiau. Aš nesitikiu, kad bus mažiau. Aš sakau, kad jeigu aš tave tenai pagaunu, tai zero tolerance. Tai tu pasunkini policijai darbą tokiu būdu. Gerai, eikim toliau. Yra krūva klausimų. Aš spėjau ją kartuose, spėjau, kad mes jau kai kurios jau būsim overlapinę, atsiprašau, bet vis dėlto jos išgirskim. Tai Patreono pirmieji. Mantvydas, kodėl jūs norite tapti Vilniaus meru? Bet Hebra, sutarkim čia trumpai, nes mes jau gana ilgai. Jo, tai čia be didelių filosofijų galiu pasakyti, kad na, aš myliu šitą miestą, nors nepaisant, kad atvykau čia prieš 20 metų gyventi, bet man tikrai rūpė,
kaip jis yra vystomas, man rūpi, kokia yra jo ateitis, aš turiu gerą patirtį ir žinau, kaip reikia valdyti miestą ir žinau, ko reikia dabartiniam Vilniui. Tai, tai yra visas meniu, savybių ir asmeninio pasiryžimo, dėl ko aš galėčiau ir labai tikiu tapsiu Vilniaus meru. Danieliu, aš tokiu kitaip, tu neini į merus, bet aš tada paklausiu šitą žmogų, kodėl tu nusprendė neiti į merus. Čia ilga istorija, iš tikrųjų. Trumpai. Ilga istorija procesuose. Tiesiog esu Izraelio pilietis. Ir dėl to, kad meras duoda priesaiką. Supratau, tu pilietybės klausimas. Jo. Supratau. Aš negaliu būti. Gerai, Tadas klausia. Ponas Valdai, šiandien mačiau straipsnį, kur jūs, Mark Adam Harold, svečiuojate skablį ir aptarinėjate naktinio Vilniaus gyvenimo reikalus. Ar šis žmogus bus pas jūs komandoje, jei laimėsite rinkimus? Aš atsiriboju nuo klausimą, nes aš nesabingas tam lunatikui. Ačiū, kad geras atsiribojimas. Žmogus yra patologinis melagis, bet aš manau, kad jis turi gerų intencijų, ta prasme, vidu jis yra geras žmogus. Markas yra naktinės ekonomikos specialistas. Okay. Ir tam tikrų išvalgų patirties jis tikrai turi ir mes su juo tikrai daug konsultuojamės ir kalbam apie naktinės ekonomikos temą. Aš tai yra labai svarbi... nusiprunkčiau, nes tai yra svarbus dalykas, aš tą pripažįstu. Jo, čia yra dideli pinigai ir didelės svarbos dalykas. Taip. Ir miesto meras turi tam skirti savo darbotvarkę tikrai daug dėmesio. Tai Markas mano komandoje specifiškai nebus, jisai dabar... Iš tikrųjų, padeda su konsultacijom, padeda šitą temą vystyti. Mes turėsime penktadienį dar atskirą naktinės ekonomikos programos pristatymą. Ir nu, čia svarbiausia yra matyti idėjos, darbai ir įsipareigojimai, kuriuos mes viešai paskelbsime ir kuriuos labai tikiu įgyvendinti. Kad sergiai nebendrauk su jo susirašinėjimais, nes jis kaip tikras liberalas, tai paviešins be jokių skrupulų. Turi komentarų? Dėja, aš su Marku Adamu Haraldu irgi nesu kažkokiose santykiuose geruose, draugiškose ar nedraugiškose, priešiškose nesu, bet ir per daug aš nesu fanas. Gerai. Tomas klausia, klausimas Valdui. Aš prašau, kad kokios klausimas. Aš galiu čia pasėdėti. Tu turi nemokamą mineralinį. Per jie, jie geria per jie, mūsų laidą Rena Fanta per jie ir fantazijos nerime, kol kas. Klausimas Valdui, kodėl miestiečiai turėtų balsuoti būtent už jūs? Pateikite bent keletą argumentų, ačiū. Jeigu miestiečiai nori mero, kuris nežadės jiems utopijų, nežadės blizgučių, o padarys darbus, kad jų kasdienybė būtų daug patogesnė, tai jie turėtų rinktis mane. Gali rinktis cirkus, bet gali pasirinkti žmogų, kuris turi patirtį, kuris turi žinojimą, kuris turi aiškę programą, turi aiškę komandą. Ir kuris ateinančius 4 metus pavarys dėl geresnio Vilniaus. Aš pristatysiu savo kolegę ir komandą. Gerai. Ir pasakysiu tokį dalyką, kad Vilnius, aš sutinku, kad cirkų miestas yra tikrai. Bet Vilnių reikia iš pagrindų keisti pačią mūsų, nu, sakykime, šitokie aukšti žodžiai bus vizija ir taip toliau, bet iš pagrindų ne taisyti, ne užpakliuoti kažką tai padaryto, nes pridaryta yra wow, tiesiog wow. O iš pagrindų keisti viziją ir galvoti apie skaičius, tiesiog skaičius. Ir mano kolegė ir kandidatė, liberalų sąjūdžio kandidatė, ir komanda. Atsiprašau. Ką tu pasakai? Aš turėjau krekinti džiaugą apie tai, kad jinai nauneina, bet jau prisimėjau, kad tai dariau ir aš atsiprašau. Dabar, du kartus, jo, trys kartus galiu. Eglė ateina iš IT pasaulio, iš skaičių pasaulio, iš analizės pasaulio. Idėja yra ta, kad Vilniuje yra kiek mikrorajonų? 95. Ar tikrai tiek daug? Nu, kaip skaičiuosi, aišku. Mikrorajonai. Ir jeigu mes pasistengsim decentralizuoti vat, visą tą, ką mes dabar čia turime, centras, senamestis ir po to ten jau kaip dievas duos. Pelkė. Miškas. O kiekviename iš tų rajonų mes pasistatysime traukos centrus, tai yra sukursime žmonėms darbą.
sukursime, ten, pradedant kultūros centrais, baigiant saugumo visais klausimais ir panašiai, ir kuo, nu, va, tas, sakau, žodis toks sunkus ir sudėtingas, bet decentralizuosime, mes išspręsime labai labai daug problemų, pradedant susisiekimu, baigiant, sakau, ir mažų, vidutinių, biznių rėmimų, naujų darbo vietų sukūrimų, kultūrinimų įvairiausių, you name it, ir taip pat saugumo klausimus. Tai todėl pagarbiai, taip, taisytojo reikia, bet tam, kad išspręsti troleibusų problemą, jos tiesiog reikia sukurti alternatyvą. Ir čia yra milijoninis miestas šiandien, aš jums pasakysiu. Mes rašom ir skaitom, kad 600 tūkstančių gyventojų, viskas, a, nu, maždaug, a, ne, nu, tai kaip bus. Valdai? Su tais, kurie atvažiuoja į Vilnių dirbti, apie 700 tūkstančių. 800 tūkstančių yra registruotų poliklinikos. Ok. Tai dabar mes turime milijoninį miestą, kuris neturi tramvajus ir neturi arba požeminio kažkokio tai metro. Dabar sakykim, kad metro ten sunku, brangu, ilgai ir taip toliau. Čia nebūtinai. Jeruzalė, Izraelija. Izraelio valstybės sostinė. Pasidarė metro. Jeruzalė. Kur ten... O kada? Saliginai seniai ar neseniai? Saliginai neseniai, nežinau, gal 10-16 metų, gal mažiau. Jeruzalėje, kur tu vat, tiesiog vat, taip vat, pradedi kasti ir viskas. Ir ten arba romėnai, arba graikai, arba ten... Arba ufonautai. Arba ufonautai, jo, arba asyrai ir taip toliau. Yeah. Tu prasme, ten yra labai labai sudėtinga kažką iš viso statyti, pagalvoti apie statybą. Aš pastebėjau, aš norėjau... Tai, okay. Ką tu norėjai? Norėjau pilį pastatyti. Tai mūsų komandos ir Eglės vizija yra skaičiai dar kartą ir absoliutus pergalvojimas, jeigu taip va taip pasakyti. Tai jūs siūlot metro arba tramvajus statyti, kaip suprantu? Mes nesiūlom, jo reikia. Nu, daug ko Vilniui reikia. Aš jis sakys, kad yra tas jeigu... pats iš tikrųjų, ne? Ar pažiūrėjau? Ne, labai ne tas pats. Ir investicijos ir visai kitas. Taip, aš mačiau tramvajus Helsingyje, aš mačiau tramvajus Taline. Apsaugok viešpatį mus nuo tramvajus, kaip motoristas, sakau. Ne. Aš galiu klysti, aš esu tik žmogutis. Tu ne, tu prasme, tu turi nuostabų rajoną Antakalnį, ane? Kur tu žmogus yra įkaitas, aš mesiu. Aš niekad šito nesinevau. Aš gal trumpą tik remarką pasakysiu, dėl ko aš nešneku apie tramvajų ir metro. Tai pirmiausia, mes kalbam apie ateinančių 4 metų ciklą ir mes negalim pasakyti žmonėms, žiūrėkit, jūs dabar palaukit, kol mes pastatysim su metro po 15 metų, pavažinėkit tom supuvusiam škodom. Tai pirmas dalykas, ką aš ir sakau, kad be jokių cirkų reikia sutvarkyti tai, ką galim sutvarkyti greitai, bet efektyviai. Ir tai nėra špakliavimas, aš pabaigsiu. Tai tam, kad metro ar tramvajus apsimokėtų, iš tramvajus atveju per 1 valandą piko metu turi išvažiuoti bent 6000 keleivių iš vieno taško. Vilniui dabar didžiausias apkrovimas yra stoteliai, iš kurios išvažiuoja 4000 keleivių. Metro tas skaičius yra 10 tūkstančių. Tam, kad būtų rentabilus projektas. Turkai. Tai, nu, metro, ta prasme, tramvajaus linijos kaina prasideda nuo 1,5 milijono, metro yra 4 milijonai ir daugiau. Ir tai yra dešimtmečiais trunkantis projektas. Nu, aišku, ten tramvajus šiek tiek greičiau. Tai būtų faina Vilniui turėti ir vieną, ir kitą. Bet čia yra Vilnius taip susiklostęs, mes gyvenam tikrai žaliam mieste, mes gyvename patogiai, mūsų tankumas yra pakankamai mažas ir gal mes vieną dieną prie to prieisim. Bet per ateinančius... Mes gyvenam patogiai, mes gyvenam pastoviuose kamščiuose. Tai, mes gyvenam kaip įkaitai. Aš labai atsiprašau, labai svarbus momentas. Statistika. Bet jeigu kalbam apie skaičius, ką pasminė. Labai svarbus momentas, Eurostatas. 17 ir, man atrodo, 18 metai, 2 metai iš eilės. Nu, minimum 1 metai tikrai. Vilniaus gyventojai yra laimingiausi Europos Sąjungos sostinės gyventojai. Faktas. Čia 17 metai, čia iki kilpinio eismo. Nesinervinkas, aš tave tuoj apipilsiu fantą. Jo. Tai aš pabaigsiu. Tai jeigu kalbame apie skaičius, tai skaičiai yra ne šitoj pusėj. Aš nesu prieš, bet vieną ir kitą tikrai būtų faina turėti ir tikiuosi, kad Vilnius taps milijoniniu miestu ir mes galėsim jį pastatyti. Bet per ateinančius 4 metus reikia
tvarkyti ir galim sutvarkyti tai, ką mes dabar turim. Tai aš pagaliau išmesti tas 150 dar tarybinių škodų, kur važinėja, net Kaunas jų jau nebeturi. Mes vienintelį likom. Ir čia yra lengva padaryti. Mes galim nusipirkti autonominius troleibusus, kur senamiesčio zonoj, kur yra tie laidai įkalti Kalvarijų gatvėje į sienas ir nuo vibracijų žmonės tenais kartais arbatą sunkiai gali atsigerti. Mes galim padaryti visiškai elektrinį transportą, kuris oro kokybės lygį, ypač senamiesti, sutvarkytų. Mes galim eiti prie vandenilio, bet tai yra padaroma per 4 metus. Nuostabu, bet dar... Ir Eglė, jeigu jinai draugauja ir jūsų komanda, jeigu jie draugauja su skaičiais, tai jūs turėtume tą matyti. Sekundėlė, dabar tai dar kartą apie skaičius tada. 800 tūkstančių žmonių, kurie taip plius minus legaliai, piratiškai, nelegaliai yra, dirba, gyvena, važiuoja, pravažiuoja Vilnių, ane? Tai nėra tik tai tie žmonės. Tai yra kiekvienais metais 12-okai nusipirkantis po automobilį. Tai nėra tai, kad vat, jeigu gyvena žmonių skaičius, tai tada vat, tas žmonių skaičius yra absoliutus skaičius, kuris mums gali diktuoti tokį ar kitokį sprendimą. Tai yra, kad kiekvienam household, kiekvienam namų ūkyje jau nebėra tokio, kad tik senelis turi zaporožietį, kurį jam davė sovietų valdžia. Tai yra po 2, po 3 mašinas. Vienas dalykas. Antras dalykas, su kiekvienais metais, aš žinau, kad Lietuvoje gimstamumas dėja dar kol kas, bet nėra tose skaičiuose, kur mes galbūt visi norėtume. Bet gimstamumas niekaip nesusijęs su automobiliu ir ar žmonių skaičius, nėra čia per daug susijęs su automobilių skaičiumi. Mes sakau, mes šito miesto įkaitai. Eikim toliau. Prasidėjo rugsėjo 1-oji, tu negali. Antakalnis atjungtas. Okay. Aš tiesiog, mes turim dar daug klausimų. Ačiū tau, atsiprašau. Rašo, tai va čia apie draugavimą su skaičiu. Rašo Renmėja, Patreonė Rasa Ramanauskai, mano žmona, rašo gerbėjai kandidatai, kai baigsis Ukrainos karas, Ukrainos pergalė ir mums jau nereikės rinkti pinigų Ukrainai, ar jūs palaikysit mano debilo vyro iniciatyvą Vilniuje iškelti paminklą Davidui Bowie? Turim tai skaitėjai, o dabar perskaitėjai. Taip. Čia rimtas klausimas. Taip. Pristatykit šitą idėją. Aš ją pristačiau, bet kol kas, aš negaliu pičinti, nes mes turim kitur kur pinigus dėti. Kai baigsis viskas gerai, tikėkimės gerai, tai aš tikrai ketinu inicijuoti Davidui Bowie. Aš iš vis labai žiauriai patenkintas, kad Vilniuje mes turim tokių dalykų, net tam Kaunui. Tai ir tai irgi yra gerai. Nepaisant, jau bingo ten. Aš poezija gerai. Tai ar palaikysit mane? Na, reikia žinoti vietą. Tai rasim vietą čia prie mane. Tada taip, iš karto pasirašau. Gerai, vieta tokio pat reikšmingumo, kokią užima paminklas Zappai, Lennonui, Kaunui. Jo, tai man atrodo, tiem iškiliem asmenim, menininkam, pasaulinio garso, kur galbūt ten tos... Mes apie rock'n'rollą kalbam jau. Vilnius tampa tokiu rock'n'rollo įdolu... Tai, paminklų meka, kas labai gražu. Ką aš sakau, kad nebūtinai viskas turi kilti iš Vilniaus valdžios. Mhm. Vilnius yra kūrybiškų palaikysi žmonių... Palaikysi ar ne mane valdai? Aš noriu plačiau atsakyti šitą klausimą. Gerai. Vilnius yra kūrybiškų žmonių miestas, sostinė. Ir geros idėjos visą laiką ras savo vietą. Mhm. Tai jeigu bus gera idėja pastatyti paminklą Davidui Bowie, prašau. No problemo, kiek supratau. Absoliučiai, bet... Aš tik tai norėčiau pabrėžti. Taip. Nes visą laiką kalbam apie, žinai, Vilnius, aš čia vilnietis arba ne vilnietis, aš ten identitetas, kas tai yra vilnietis ir kodėl čia taip visiems svarbu ir panašiai. Aš labai labai kviečiu ir, nueinančius, tai tegu jie nueina. Bet ateinančius ir ką aš norėčiau asmeniškai padaryti, tai saugoti savo istoriją, savo identitetą. Ir jeigu mes vėlgi grįšime prie pasaulio teisuolių gelbėtojų, nu yra absoliuti gėda. Sutinku 100%. Absoliuti gėda. Ir aš pats asmeniškai siūliau dabartiniam merui paimti tą kolaboranto Cvirkos sodelį. Ten yra tiek medžių prisodinta. Ir prie kiekvieno medžio padaryti teisuolių alėją, prie kiekvieno medžio padėti po vardą pavardę žmogaus, kuris gelbėjo. Aš bičiulį papajuš, beje.
Tai nuskambėtų vienas dalykas visam pasaulyje, čia jau antraeilis dalykas, bet tai parodytų mums, kiek mums yra svarbu mūsų žmonės, gerai. Nesvarbu, kokie jie yra, kokios religijos yra. Ne, pritariu, čia nėra dėl ko ginčytis. Puikiai, absoliučiai. Tomas, kokiais jūsų planuojamais darbai, čia buvo jau, kokiais jūsų planuojamais darbais miesto infrastruktūroje bus džiaugiamasi dešimtmečiais į priekį, koks bus jūsų legacy, please no bullshit, čia jis parašė. Infrastruktūrais darbais, tai čia, nu, atmentant jau, ką mes palėtėm su transporto, ne, sistema, tai Vilnius tam, kad būtų ne tik kad patogus miestas, bet būtų ir regiono lyderis, turi tam tikrus aiškius dalykus pasidaryti. Tai mes neturim didelės, normalios, profesionalios koncertų salės, nu, čia nuomonę girdėjau, bet procesas ir projektas yra eigoje. Mes neturim normalaus konferencijų centro. Tai sandėlis Litexpo yra geriau negu nieko, bet jeigu mes norim prisitraukti verslo turistus, kurie atvežtų didelius pinigus į mūsų viešbučius, į mūsų restoranus, mes turim turėti. Nesakau, kad spaudos sporto rūmai tai turėtų būti, bet tikrai galim rasti. Na, Vilnius Connect projektas, tai yra stoties rajono pertvarka, galėtų mums padėti turėti didelę teritoriją ir turėti tarptautinį didelį konferencijų centrą. Mes neturim vis dar sporto tinkamos aukšto meistriškumo infrastruktūros. Stadionas tas pats. Tai irgi projektas mano kuruojamas. Ar mums jo tikrai reikia? Reikia. Gerai. Reikia. Net nesidomint sportu, bet manau, kad tikras vilnietis per savo gyvenimo Vilniuje dešimtmetį tikrai vieną ar kitą progą tenais atsidurs. Draugai nutems. Raidės nors vieną ar kitą bankę savo vartus. Taip, nu čia bankės dažnai krenta į Lietuvos vartus dabar. Tai aišku yra dar klausimas susisiekimo, oro susisiekimas, oro uostas, nėra čia tiesiogiai miesto funkcija, bet eiti ir į susisiekimo ministeriją ministrui spardyti duris, kad pagaliau gal atėjo laikas mums susitvarkyti kryptis, ir miestas čia gali būti finansiškai įgalus padėti, mes turime, nes atvykti Vilnių oro yra iš tikrųjų problema. Tai, nu ir ten gal smulkesni tokie dalykai, kaip autobusų stotis ir panašiai. Tai infrastruktūriniai dalykai, kurie galbūt, nu, tai nėra kažkoks kosmodromas, Guggenheimas ar dar kažkas, bet jie duoda ir prestižą, ir praktinę naudą, ir visai keičia Vilniaus paveikslą tarptautiniam kontekste mūsų kaimynų žemėlapį. Na, labai daug gražių tikrai tokių minčių, kur aš matau, kad yra labai daug taisytinų dalykų, aš tikrai, wow, gražu. Dirbsim, padarysim. Jo, bet vienas iš tokių dalykų, kurie mane trigerina ir mano legacy turėti, kur aš galvoju, tai ir komandos mūsų daug galvota, yra saugumas Vilniuje. Už 30 km mes turime, mums nereikia karo, neduok dieve. Mums reikia, ta prasme, kokio nors girto idioto, už 30 km, neduok dieve. Ir mes neturime absoliučiai nieko. Nei komunikacijos, nei evakuacijos, nei pagalbos, net tiesiog, na, kokia kalba ir kas bus pasakyta ir kaip ir per kur žmonėms su negale, kurtiem, neregiam, man, užsieniečiams. Kaip bus ši suvaldyta, neduok dieve, jeigu kyla tokia tragedija. Tai mano ir komandos vienas iš tokių kertinių turbūt dalykų, tai yra ne tik tai Vilnius patogus sujungtas ir, kaip ir sakiau, ten decentralizuotas, nesukimštas, neįkaitais gyvenome čia, bet saugus miestas visom prasmėm. Mm. Ok. Justinas Buzas, emocingas klausimas, man patinkis. Ar darysit ir ką konkrečiai darysit su kaimiečiu, su nekotom sostinės gatvėm? Ar turėsit galio naikinti saugumo, kabutėse SLLS, platinti gatvės, išmesti grotų laiptų narvus iš Naugardukų gatvės? Mes apie tai esam jau kalbėję šiandien, bet jūs ir atsakėte, ne? Mes šitą jau padėgėm. Man tiesiog labai patiko šitas klausimas. Aš gal tik apie bendrį tai galiu pasakyti, kad prioritetas bus visai kitur. Ne į kažkokias konkrečias gatvės jas ten humanizuojant, bet sutvarkant pirmiausiai ir padarant jas patogias ir kokybiškas. Tuos 230 km, kur mes dabar turim gėdos tiesiog. Mhm. Tai prioritetas ten. O na,
darant iš gatvių mažiau Maskvos ir Minsko į Briuselį ir į Berlyną labiau panašius dalykus, mes galėsim tą daryti, bet tai yra po to, kai mes susitvarkysim tą hygieną. Aš turiu atsakymą data. Duomenys. Taip, absoliučiai. Ir jeigu siaurinti, tai siaurinti, jeigu platinti, tai platinti, puošti, tai puošti ir taip toliau. Bet jeigu ten prasidėsim vėl su skaičiais, tas visas, žinai, gatvių siaurinimas, iš tikrųjų, tai jisai tik tai užmuša ir priduoda žymiai daugiau. Vėlgi, paskaičiuoti, nereikia būti genijum kažkokiu, tai kad paskaičiuoti ir pamatyti pagaliau, kad automobilis, kuris važiuoja lėčiau, išmeta žymiai daugiau nuodingų medžiagų, negu tas automobilis, kuris važiuoja greičiau. Tu kaip automobilistas, motoristas. Raimundas Kuodis pasiginčytų šitoje vietoje. Na, jis taigų ginčiasi pas Janutę, kur jam ir vieta, kuris pats ir taip ir būna. Okay. Modestas Žukauskas, ar būdamas meru, užbaigtume tradiciją matuotis kalėdinėmis eglutėmis su kitais miestais? Trumpai ir taip. Manau, kad taip. Tai čia gal Vilnius buvo įveltas, visa Lietuva buvo įvelta į tą žaidimą, bet energetikos kainos, karas Ukrainai, man atrodo, savaime šitą reikalą šiek tiek nustumė antrą planą. Tu apie eglutės iš vis nieko nesupranti. Absoliučiai. Neklauskit, šitą galiu aš pratylėti. Ir tai nebus koks tai, žinai, ten mano teisių... Gerai. Deima Eitmontaitė. Deima, koks gražus vardas, mergaitės. Kokie top 5 tikslai ar darbai laimėjus rinkimus? Ir dar klausia, koks jūsų požiūris į dabartinę viešojo transporto būklę? Ačiū. Aš sakiau, jie kartosis klausimą, bet vis dėlto. Top 5 tikslai darbai laimėjus rinkimus. Tai sporto susisiekimo infrastruktūra, sporto infrastruktūra, tada kultūros infrastruktūros statybos ir visos minkštosios priemonės, kurios yra skirtos mūsų švietimui, socialiniam užimtumui ir sveikatos apsaugai. Okay. Na, saugumas, infrastruktūra. Susipažinimas, kas yra eglutė. Taip, čia reikia... Čia šeštas, okay. Kiti trys dar. Vėlgi mažų, vidutinių biznių ir tų vat, centrų, kultūros centrų mūvinimas, judinimas į visas miesto dalis, visą tą kvailystę su ministerijom, įvairiausiais ten kažkokiais, tai ten, aš nežinau, ten ofisais, kurie gali būti kuriami, statomi visose miesto rajonuose, už, kaip sakant, to centro, kuris yra gyvybiškai svarbus viskam, pradedant susisiekimui, baigiant, ten, aš nežinau, normaliam gyvenimui. Ir tai va, ir nu, specifiškai mano, tai yra laiptai. Nes tai yra pasaulio stebuklas Lietuvoje. Gedimino prospektu einant, nei vieną vietą negali patekti žmogus su negale. Nei vieną. Nes žydai, ir taip toliau nenoriu vardinti visų tų subgrupių, turi įeiti iš kiemo. Kodėl iš kiemo? Kas atsitiko? Ai, čia yra istorinis palikimas, mes negalime pakeisti. Atsiprašau, nei vienas baras, nei viena ministerija, nei vienas ofisas, nei vienas viešas tualetas, aš atsiprašau, nėra padarytas taip, kad tai būtų pagarbiai, su dignity. Tai yra tie patys žmonės. Ok. Vytis Papečkys klausė apie visuomeninį transportą, Vyti Dievaže, apie tai buvo kalbėta gana plačiai, Skipino, atsiprašau, žaliucizmą, Mantas Ažusienis. Kurie šios kadencijos mero darbai geri ir jūs testumėte? Trumpai. Kas pirmas? Balonų nukelimas, aš atsakysiu. Dar liko balonų. Gerai. Vangiai viskas. Ne, tai jeigu vangiai. Iš tokių infrastruktūros, tai galiu paminėti dviračių tokius. Galiu paminėti tą patį iš gatvių siaurinimo temos, bet nebuvo ten siaurinta. Tai Konstitucijos prospekto tas žalumo suteikimas. Aš iš pradžių buvau skeptiškas, man visai dabar atrodo gerai idėja. Daug dievė, kad tie medžiai prigytų ir auktų neskursdami. Ir didžiausias matyti mero privalumas, kad man netrukdė dirbti savo srityse.
Toliau, mažai, Mantas, mažai privalumų. Mantas klausia, kurie šios kadencijos mero darbai neblogi, bet juos koreguotumėte? Man atrodo, mes irgi tai lietėme. Gerai. Kurie šios kadencijos mero darbai itin prasti, suktumėt vienas 180 laipsnių kampu? Apšvietimas. Tu minėjai, kirpinis eismas, tu minėjai, 180 laipsnių kampu atstatytum, taip? Aš ne tai, kad atstatyčiau, bet aš sakau dar kartą, aš už tai, kad tai būtų su protu padaryta, ten proto nėra. Atstatytum ar ne? Kitaip sakant, tu dabar ofise, gerai ne meras, bet ta mergaitė, atsiprašau, ir jūs sakot, gerbiami vilniečiai, bežionė su granata pridarė nesąmonių, nuo šiol ženklai, sinchronizacija su Google Maps yra kilpinio eismo, nėra tokio, kokį mes jį kentėjom dviejus metus, galite važinėti, kaip važinėti anksčiau. Taip ar ne? Taip. Taip, gerai. Justina, tu turi komentarų? Nežiūrėjom, okay. Justina Gražytė, kaip ketinate daroti su pakalnio užmojais užkišti visas įmanomas Vilniaus pieveles pastatais? Aš nežinau, kas yra pakalnis. Vyriausias miesto architektas. Nu, čia toks jau, kaip sakant, klausimas, kuris suponuoja teiginį. Tai, jo. Iš esmės miestas... Atsakymą menantis klausimas. Taip ar ne. Taip ar ne. Tai nėra nei juoda, nei balta šitoje vietoje. Miestas turi būti kažkiek tankinamas. Bet ta miesto plėtra turi vykti tikrai, nu, ne taip, kad į 5 arų sklipuką įkišti ten... 5 aukštų dangoraižį. Taip, panašiai. 5 aukštų. Tu nežinai, kad tokiu būna? Tu nežinai, kad tokiu būna? Pasakysiu tokį dalyką. Man Talinė labai labai patinka jų galėjimas, gebėjimas padaryti ant tų sovietiškų senų kaminų kažkokių tai ten gamyklų ir taip toliau modernius didžiulius pastatus ir ofisus ir pritaikyti tai visiems ne tik tai naudingumo prasme, bet ir estetikos prasme. Tarytum, pas mus to nebūtų daroma. Aš turiu minėjį visas tas naujamešio, ten kur idėja fix ir panašiai, žinai, tos ypat, ne? Ten loftų pilna. Ir jie sėkmingai, kiek žinau. Naugardų. Tai konversijos projektai visokie. No, yes. Tai va, tai aš sakau, kad taip miestas turi plėstis, turi kilti. Ir na, mes negalime būti trakų, vat tas vat man šabakštynas, tas trakų, aš atsiprašau, kad taip sakau, bet iš estetikos, kodėl ten stovi tos izbuškos? Nu, užmušk mane, nu kodėl? Trakų čia gatvė? Čia izbuškos trakose. Aš jeigu galim, aš dar trumpą tik komentarą, man atrodo, didžiausias klaidos arba problemos padarytos Vilniaus mieste su visa plėtra, tai buvo vat apie tos 2010 metus, iki 2010 metų, nuo 2000 metų, kai atsirado visokie perkunkėmiai, kai buvo dalinami ir ties patys klipai, ir statybos leidimai į kairę dešinę. Dabar, iš esmės, nu, daug kur miestas turi eiti ir taisyti klaidas. Tam pačiam perkunkėmiai mes išpirkinėjom sklipus iš privatininkų, kad pastatyti ten darželį, kurti parkelį ir taip toliau. Tai didžiosios problemos buvo dėja anksčiau spręsus. Bet aišku, miesto plėtra, darni miesto plėtra, kokybiškai yra viena iš svarbiausių temų. Taip. Julija 5 arba Julija V. Ar jūsų manimų išvažiavimas iš Kudirkos pažeminės aikštelės neturėtų būti padarytas saugesnis pešiųjų atžvilgių? Kas kart išvažinėjant iš ten yra baisu, ypač vasarą, kai daugėja pešiųjų ir dviratininkų? Čia konkreti pažeminė aikštelė. Yra labai daug vietų, kurios yra, sakau, dar kartą padarytos, kaip žinai, įstatymas, žmogus įstatymui, bet ne įstatymas žmogui. Tai prasme, be proto, be absoliučiško... Gerai, konkretus išvažiavimas. Aš nesu užfiksavęs, kad ten būtų probleminė vieta, gal ten yra tiesiog vairavimo įgūdžių koks nors gal dalykėlis. Justina Gražytė, ar ketinate užbaigti senų medžių kirtimo Vilniaus mieste cirką, prisidengiant tūkstančių šluotkačių sudėdimų ten, kur nereikia? O čia šito aš klausimo nuo jo atsiriboju, mano gal iš jūs medžių nereikia, nes aš jau kauju. Taip. Aš iš tikrųjų taip galvoju. Grafitiniai stripai vietoj medžių. Va, mano svajonė. Taip, va. Žinot, aš nesu dievinu medžio kaip tokio, kurio absoliučiai negalima paliesti, jeigu nu, tikrai natūraliai reikia nutiesti kelią, reikia pastatyti pastatą. Taip. Aišku, kad miestas turi atitinkamai būti iš naujo želdinamas ir jeigu nukirtamas medis, vietoje turi būti 100 mažiukų pasidinamas. Bet aš sutinku su Justina vien tik tam, kad jinai nenutrauktų rėmimą. Tai.
Taip, tu labai malonus, jūs esat savo rėmėjam. Aš savo rinkėjam irgi malonus stengios būti. Ne visada pavyksta. Tai ta prasme, kad mes turim didelį privalumą, kad gyvenam žalia mieste, mes turim tą saugoti ir posėlyti, bet miesto plėtra arba miesto viešasis interesas neturi užgošti. Tai protingas balansas tiesiog. Taip, taip, common sense. Dabar žiūrėk, tu neturi supratimo, kas yra medis mums lietuviams. Tu nežinai, pats jūs ten, žinai, ten kažkokia šlakas, smėlis, dikuma ir nepykanta. Ir medelį jūs nesuprantat. Nu gerai, sakyti. Ne, jūs atsakėte. Nu gerai. Eimantas Agdžauskas, klausimas Danieliui. O, labai toksiškas klausimas, labai, nu kaip, piktas. Tegu, leiskia. Ar moralu teikti, kad kariauti Ukrainoje ir iš to darytis politinį reklamą, bet bei savęs aukštinimą, kai ten išbuvote vos savaitę ir pasak ten buvusių ir dabar esančių bei kariaujančių žmonių, per tokį trumpą laiką nieks kariauti neišleidžia, nes elementariai vyksta apmokymai. Mano nuomonė, tai yra Ukrainoje kariaujančių herojų diskreditacija. Ačiū už nuomonę. Pavarė stipriai. Stipriai pavarė, bet labai daug briedo pavarė. Nu, tai tai pirmas dalykas, kad šitas žmogus net nežino ir neįsivaizduoja. Nu, vienas dalykas, jis skaičiuoti nemoka, nes nu, ne savaitė. Antras dalykas, kad pačioj karo pradžioje buvo labai daug chaoso. Ir kai 24 dieną kilo karas, o 25 dieną prezidentas Zelenskis paprašė visų mokančių kariauti žmonių vykti ir ginti Ukrainos. Aš 25 dieną užsirašiau Ukrainos ambasadoje. Ir aš liudiju, taip ir buvo. Atvykę tenai, mes buvom paskirstyti į tris tokias, labai daug žmonių buvo atvažiavę iš visokių šalių, ir mes buvom paskirstyti į tris tokias grupes. Grupė, kuri kariavo, žmonių, kurie kariavo gyvenime, grupė, kurie tarnavo, ir grupė, kurie nei tą, nei aną. Tie, kurie kariavo, išvažiavo į fronto linijas arba gynybinės pozicijas dar tada pirmom dienom iš karto. Mes gavome ginklus, gavome įrangą ir išvažiavome iš karto. Čia vienas dalykas. Antras dalykas yra tai, kad jokie apmokymai mums tiesiog negalėjo vykti, nes ten žmonės šiek tiek kitokio mąstymo ir supratimo buvo. Ir nebuvo tam laiko tiesiog. Pilu galia, taigi elementaru, tugi karys su praktika. Jo. Su patirtimu. Ir mes iš karto buvome išsiusti į Irpinę. Okay, ten vat, kaip tik tuo metu ir vyko visi tie dalykai Irpinė. Vėliau Bučia, kuri yra per gatvę nuo Irpinės, ir Gostomelija, kuriame vyko išsilaipinimas ruso fašistų, ruso nacijų. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, aš buvau apdovanotas Ukrainoje. Aš buvau apdovanotas ir mane apdovanojo pats generolas Budanovas, Kirilas Budanovas. Tai jeigu mielam... Eimantai, jūs tikrai persūdėt šitą klausimą. Eimantui yra šiek tiek klausimų, jis gali kreiptis į arba Ukrainos ambasadą, arba į patį poną generolą Kirilą Budanovą, kuris yra trečias žmogus Ukrainoje, kartoja. Gerai, eikim toliau. Jonas Kučinskas, sveiki. Kodėl yra toks didelis skirtumas tarp savivaldybės vežėjo UAB VVT ir privataus vežėjo UAB Trans Service kilometro įkainių? Jis čia pateikė tą skirtumą, aš jo neminėsiu, bet ar gali ką nors valdyti pakomentuoti? Čia tikrai tavo yra. Įkainis yra nustatomas konkurso būdu. Tai... Aš suprašau, dar galbūt verta pilnai atrakinti Vilniaus viešojo transporto autobusų ir troleibusų rinką privatiems operatoriams. Labai gera idėja ir iš esmės, čia žinot, jeigu tu pasiūlai kažką privatizuoti, toj pat kyla kažkam kažkokiu, jo, ponam, išvoks ir taip toliau. Bet didesnė liberalizacija viešojo transporto organizavimo, man atrodo, tikrai padėtų susitvarkyti šitą sektorių kokybinę prasme. Tai aš dabar negaliu pasakyti, kad mes tikrai privatizuosim, greičiausiai mes šitą ciklą 4 metų skirsim visai kitam dalykam, būtent infrastruktūros atnaujinimui, nes yra jau tam tikri procesai pradėti dėl europinės paramos gavimo, tiem patiem troleibusų atnaujinimam.
bet kad tenais daugiau reikia vadybos ir daugiau to komercinio požiūrio, gerąją prasme, savivaldybės valdomam UABE, tai faktas. Mhm. Aš galvoju, kad iš viso savivaldybė neturėtų būti paslaugų teikimas. Jinai turi būti managementas, bet ne paslaugų tiekėjas. Ta prasme, ką savivaldybė žino apie, na, jeigu savivaldybės statybos. Įmonė, kur pasamdytas menedžeris yra ir turi dar akcijų. Kodėl ne? Aš kalbu apie tai, kad... čia gaunasi. Ne, aš kalbu apie tai, kad savivaldybė yra tas, nu, ūkininkas, prižiūrėtojas. Okay. Ir taip absoliučiai. Konkurencijos didinimas bus gerai visiems, visiems. Niekam nepakenkia. Mindaugas, Valdai, ką manote apie LGBT bendruomenės spalvotomis, atsiprašau, Valdai, ką manote apie LGBT bendruomenės spalvomis paženklintus objektus, pavyzdžiui, pešių perėjas? Tai tolerancijos ar visuomenės priešinimo ženklas, ar galima panašių iniciatyvų tikėtis iš jūsų? Tikrai nemanau, kad čia yra kažkoks, na, priešinimas. Ta prasme, Vilnius yra įvairialypis miestas, kuriame gali gyventi ir sugyventi visi. Ir istoriškai mes tą turim 700 metų savo istoriją nekartą patvirtinę. Mhm. Tai tikrai LGBT bendruomenė yra Vilniaus bendruomenės dalis ir čia jokių nematau problemų. O kas nori kiršinti, tas mato konfliktą ir jį pagamina bet kurioje srityje. Aš tik iki šito vietoj pasakysiu, kad 700 metų mes tiek buvom tokie faini, kad 20 amžiaus pradžios mūsų beliko tik 2% Vilniuje. Ir ne todėl, kad tiesiog fiziškai mes būtume sumažėjo dėl to, kad mes perėjome kitas kultūras ir kalbas. Tai atsiprašau iki šitą trigrašį. Šiaip nemaža dalim ir savo noro. Aš dar nežinau, gerai, ne to iš tos laidos tema. Tomas, a, turi komentarą prieš to? Ne? Ok. Tai palauk, aišku, kad taigi palauk, taigi tugi... Bet aš galiu tiesiog... Tugi, a, bet tu jau užsigydėjai. Iš nepykantos gėjams. Ne, aš jau kaunu, aš jau kaunu. Šiaip yra labai geras pavyzdys, Izraelio gynybos pajėgos, ten tų klausimų šis net nekyla, ne? Tiesiog jų nėra. Tiesiog jų nėra. Nu, tai, nu... Ok. Tomas Milašauskas, kokia būtų abiejų kandidatų politika Lietuvos ar Vilniuje veikiančios gynybos technologijų ar pramonės atžvilgių? Čia aš būtų linksnių darimas, atsiprašau, čia ne mano kodė, Tomai. Gynybos technologijų pramonė, ja. Vystyt. Mhm. Tai bet koks verslas, bet kokį pramonę, kuri generuotų pajamas biudžetui ir kurtų darbo vietas yra tikrai sveikintina. Bet čia turbūt jau yra, nu, ne tiek miesto, bet valstybės politikos klausimas. Čia nacionalinės politikos, ko gero, jo. Tai absoliučiai taip pat. Ir dar kartą mes gynybą turime suprasti ne tik tai kaip ginklų, dronų ar kažkokių tai ten, aš nežinau, ir kitos įrangos gamybukos, lazeriai tarp kitko, jeigu jau kalbam. Gerai. Bet civilinė gynyba yra mums labai labai svarbu. Labai svarbu. Aš iškai sveiku. Paulius Dzikas, keli klausimai. Jūs turite dar laiko? Taip, mes turim dabar be 5-9, mes kiek negalim. Pusvalandį galim dar kokį? Aš manau, tilpsim pusvalandį, bet nuo jūsų galgi priklausys. Glaušiau tada, hebra, jeigu galit. Aš tai galiu iki 12 šią sėdėti, iki ryto. Paulius, ar statysite viešus pisuarus centre ant šalygatvio netgi nelyg Olandijoje, kad naktį vyrai nelaksytų į bromas? Iš tikrųjų, yra vienas toks labai įdomus dalykas, bet pavyzdžiui, tie patys mūsų visi troleibusų, autobusų vairuotojai, nu, man kyla natūralus klausimas, kaip... Su pantros jis užnėjo, kaip Formulė 1. Nu, ne taip baisiai, bet baisiai. Labai baisiai. Nu, tikrai. Okay. Jokių. Tai gerai, statysit pisuarus centre. Tai, kad Vilniuje trūksta viešųjų tualetų, arba bent jau informacijos, kur galima rasti šitą įstaigą, tai faktas. Tai... Ir čia Paulius dar užrašina tą patį klausimą dėl viešųjų tualetų Vilniuje visiems, neįgaliesiams, mamoms, ar visiems per visi laiką. Tai šiuo metu, nu, sakant, yra tų sprendimų, kurios nebūtina ten statyti namus su 2 metrų rusiu ir panašiai. Aš pagalvoju, galima gali važiuoti... Mes dabar kaip tik Baltojo tilto zonoje, kur tikrai prigijosi terpę sportuojančių ir jaunimo, ir suaugusių, bet tenais neturim tualeto. Ir, kaip sakant, liaudis eina į šalia esantį prekybos centrą. Tai, nu, šiuo metu, vat, tą klaidą taisom, nebuvo tai suprojektuota ir suplanuota
darant pačias statybas, tai nu, tiesiog konteinerinio tipo, bet simpatiškas, estetiškas, antivandalinis įrenginys, kuris tikrai brangiai nekainuoja. Tai tokių vietų gali mesti daugiau tikrai būti. Aš norėjau kištrigrašį ir pasakyti, kad visą galima nuvažiuoti į Circle K, pervisit vaiką ar pasisiuot, bet prisiminiau, kad bent jau šiais laikais tuose degalinėse leidžiamos reklamos, kur yra gerulis, kas gali apsivemt galima. Jeigu aš dar kartą nuvažiavęs į Circle K, išgirsiu tą gerulis, surainius yra gerai, bet geru, aš jūs ten visus benzino apipilsiu, sudeginsiu ir lavonus išvešiu į šitą, į Sibirą. Aš šito neiškirpsiu. Gerulis. Statuojalas buvo. Tolerantiškas Vilnius. Jūs ten išprotėjot. Jūs suprantat, jūs pasamdot kažkokį debilų agentūrą, jūs ten kažkoks debilas, kuris pasako, kad va šitas kitas debilas su šito debilišku balsu, jis skaitys šitą debilišką tekstą, surainis yra gerai, bet du surainis yra gerulis. Jūs manot, kad čia yra gerai? Aš net negirdėjau. Patilėk, palauk, aš daugiau nepajau. Tai va, ten, susijot, ten eikit. Gerai, eikim toliau, aš nusiminau. Dar klausia, Paulius, ar galit susitarti su LG, kad kursuotų į... Lietuvos geležinkelį. Jo, ir tarp Vilniaus ir Kauno kas 30 minučių. Traukiniai. Tai susitikimas traukiniais, nu, čia dar mes turim vis tiek projektai, kurie pareina. Real Baltikos visi projektai, susitikimas su Kaunu, jisai yra... Nu, 100 km yra valanda laiko. Tai ar dažnis yra toks intensyvesnis šiai dienai reikalingas, aš negaliu pasakyti. Ta prasme, čia geležinkeliai, jeigu matydami, kad funkciškai kažkurio laikotarpiu rytinio ar vakarinio piko reikia papildomų maršrutų, tą tikrai gali padaryti, bet čia yra skaičiai. Tu net nežinai, kas yra traukinys. Ne, man labai patinka važinėti traukiniais Lietuvoje. Labai nepatinka Izraelį važinėti, nes ten yra nu, tas dalykas iš viso kaip Dievas duoda, o Dievas kartais duoda, kartais neduoda. Čia yra labai labai europietiški, wow, tikrai ta, wow. Bet kitas klausimas yra ne apie galima padaryti 30 ar negalima padaryti 30. Aš iš viso galvoju, kad visas transportas Vilniuje ir Lietuvoje turėtų būti tada, kada reikia, o ne tada, kada jisai važiuoja. Vat mes turim tą sovietizmo tokią gają, tokią, vat, nežinau, net kažką dienai lygių dalyką, kad vienas dalykas, jie važiuoja, kada jiems reikia, antras dalykas, vat mane iš viso siutina. Tai yra, kai staiga privažiuoja mikroautobusiukas, išlipa tokie bahūrai, galima sakyti, ne? Galima. Jo, uždaro visiems duris, palauk. Tu neskai, tu skubi į darbą, polikliniką, ten aš nežinau, kur tu skubi ar neskubi, tu važiuoji, tiesiog nori, kad tai paliktų ramybėje, subrendė. Uždaro duris ir pradeda tikrinti talonėlius. Oi, va, apie ką šitą prakalbą ilgą buvo. Tada pasidaro tenai, koks tai ten traffic. Turim zuikį. Studijoje. Akivaizdu, kad... Akivaizdu, kad zuikai. Apso nėra. Galima pro priekinės duris visus įeiti, kad visi šitą ir pro galinės išėti. Tada va, tie vyrai gali eiti kur nors kitur dirbti. Algis, ir mes nestabdysim šitą. Va. Algis Kiauterė vėl apie gatvių siaurinimą ir avarinės gatvės kaip Trakų, Pylimo, Bazilijono. Mes pakankamai daug kalbėjome, tai toliau Algis klausė, ar baigsite krūmų sodinimo pakazuchą ir ar rūpinsite, sodinsite brandžius medžius. Irgi apie tai kalbėjom, tai ta žalioja politika turi būti testina, bet prioritetai pirmiausiai ir didžiausias dėmesys kitur. Nežinau, žalioja medžiai. Jo, mes čia grįžtame į pirmo klausimą. Tautvydas, ar nereikėtų vėl kelti metro klausimą? Kalbėjom apie tai puikios lėktuvės karo metus čia prideda. Taip, taip, bet dar kartą, tai yra labai labai didelis klausimas, labai labai brangus klausimas, labai ilgas klausimas ir labai labai nepatogus klausimas. Taip. Bet apie ką mes kalbam, kas yra mūsų prioritetai. Ar mūsų prioritetai yra mūsų saugumas, plus puikus susisiekimas, ar mūsų prioritetas yra greičiau sujungti, greičiau negu geriau, sakykim, ir pigiau, ir sujungti mūsų visus rajonus, kur yra iš viso kaip satelitiniai kaimai. Gerai. Robertas klausia, kodėl savo rinkiminės kampanijos šūkių pasirinkote be cirkų, kas suponuoja, jog dabartinė Vilniaus savivaldybė užsiima cirkų? Nebūtinai dabartinė, čia galim žiūrėti biškį ilgesnį laikotarpį.
Ir šūkis iš esmės ir pasako, apie ką su savo rinkiminiai programai. Tai prioritetas – ne blizgučiai, ne parodomosios akcijos, ne viešieji ryšiai, bet tikri darbai reikalingi čia ir dabar Vilniuje. Mhm. Gerai. Tas pats spėjo Robertas. Ką manote apie Vilniaus šaligatvių situaciją? Mes tai aptarėm gana plačiai, tu paminėjai net skaičius. Taip, dabar kontribai. Aš atsiprašau, kad pirma vieni, po to kiti, tai nieko nepadarysim. Kažkas turi būti pirmas, aš turiu vienį Patreoną šią, tai buvo pirmiai. Marius, kokie planai ir bent idėjos ir vizijos Vilniaus viešojo transporto sistemos gerinimui? Kalbėjom, kokia nuomonė apie kai kurių Vilniaus žiedinių sankryžų, Žirmūnų, Olandų transporto pralaidumą ir prasmingumą? Žiedinės sankryžos savaime tikrai yra neblogas dalykas ir lyginant su šviesoforiniam sankryžom pralaidumas yra geresnis. Tai aš šiuo atveju Na, ten yra tam tikrų sprendinių, kad dalis žiedinės sankryžos eismo juostos yra paversta dabar nenaudojama zona. Taip. Bet iš esmės kokybinė prasme ir pralaidumo prasme žiedinės sankryžos tikrai yra dalykas, kuris mūsų gatvių pralaidumą užtikrina tam tikram lygiai. Bet šitai paprastai net įrodinėti reikia nieko. Nu, tai čia, nežinau, gal čia turėjo dangos gal kokybinį padėtį. Gal turim omeny tą naujovę, kuri nėra tokia jau ir naujovė, kad pas mus dabar tik iš antros eilės tu gali sukti į trečią išvažiavimą. Taip, išvažiavimą klausimą. Jo, man tai, ašgi kiek žinau, ten parengia mokslininkai tą dalyką ir ten viskas. Aš manau, kad tai veikia labai. Aš irgi fanas tu esu. Alvydas, aišku, ten kaip pirmą kartą tai būtų kažkaip prižiūrėtų ženklus. Gerai, Alvydas Genys, Vilniuje, labai geras klausimas, žiūrėkit. Vilniuje turime narkomanų ir narkotikų prekeivių problemą. Narkomanai tiesiog vartoja laiptinėse ir šlaistosi prie mokyklų bei darželių. Beje, taip pat ir alkoholikai. Ar turite planą, ką su to daryti? Kiek žinau, policijos atsakymas trūksta pareigūno. Tai, matai, dar vienas darbas, kurį galim priskirti ir padėkoti Remigijui Šimašiui, tai yra taboro sutvarkymas galutinis. Ir šaldymas. Mhm. Tai iš tikrųjų buvo skirtas dėmesys kartu su policija ir taip toliau, bet ir po to socializacija įtraukimas Romų integraciniai procesai, kurie yra nuolatinis ir testinis darbas, bet iš esmės irgi pasiteisino. Tai statistika, jinai yra kintanti tiek ypač su narkotikais susijusi, alkoholizmas irgi yra tam tikrais etapais, matyt, nuo ekonominės padėties. Labai priklausantis sveriamai, tai čia iš esmės kažkokį dviračių išradinėti nereikia. Valstybė socialinių reikalų ir darbo ministerijos pagrindų turi savo prevencinės programas, miestai jas įgyvendina, turi tam tikrus savo infrastruktūros objektus, kur teikiamos paslaugos, teikiama informacija ir panašiai, yra gydymo įstaigos, kurios irgi savo funkcijas atlieka. Tai tiesiog reikia daryti kokybinius skaičiavimus, kad pats procesas eitų į priekį. Mhm. Tavo paslaugos? Neturiu ko pridurti, labai viskas logiškai ir teisingai. Trumpai, Indrė, pirmas, miesto meras yra miesto ūkvedys ar miesto veidas? Ūkvedys, absoliučiai. Ir tas, bet iš dalykų, kurių žmonės kasdien nemato, tai yra ūkvedys, ir tai yra labai svarbi funkcija, bet be jokios abejonės tai yra miesto veidas, pagrindinis miesto politikas. Dabar jis liks vienintelis miesto politikas. Netgi aš pasitaisysiu ne ūkvedys, o menedžeris. Nes man tas piaršina, kuri buvo paskutinius 6 metus, man tiek, gal ir sutikčiau su pačiu, bet dieve, tu blizgučių, tu nesąmonių, tu plastikų kažkokių tai pridėta vietoj aiškių darbų yra wow. Gerai, mes turim dar, mes paradoksaliai priartėjom prie pabaigos. Antras, Indrės, agresyvi politika ar diplomatiški santykiai tapus miesto meru? Yra tam tikros temos, kur kompromisų negali būti. Ir ten miestas ir miesto vadovas turi būti kietas ir be baimės kartais net. Bet aišku, politika savaime yra diplomatijos menas ir tam tikrus rezultatus ir tikslus tu gali pasiekti gudrę diplomatiją ar tiesiog. Ir įtikinėjimu, gražių žiūrėjimų į akis ir panašiai. Valakampiuose galima į upę įleisti lizargino rūgšties, turint omenyje, kad vilniečiai labai mėgsta rytais gerti kavą iš Neries, ne? Ir tada juos įtikinti. Tavo atsakymas, kas būtų? Tu manęs taip
va tiesiog, aš pradėjau klausyti, kas, kodėl, tikra, ar tikrai. Galima paleisti balioną su tokiom specialiom dujom, kaip Džokeris paleido Burtoną vienam iš Batmano. Mm. Tai užduotis yra, ne ego. Užduotis yra ne ateiti ir bandyti įrodyti ten savo kažkokį tiesumą, o rasti, kaip bendradarbiauti. Good. Toliau, Indre, automobilių parkavimo problema prie daugiabučio. Ar turite pasiūlymų, kaip tai išspręsti? Didelė problema. Visus palikimas, no? Taip, didelė problema. Ir mano transporto srities programui vėlgi didelis dėmesys tam yra skiriamas. Tai čia kelios idėjos, kelios programinės nuostatos. Pirmiausiai, tęsti toliau parkavimo kurių programą. Mm-hmm. Kas nežino, tai yra tiesiog nedideliais kaštais padaromi tvarkingos parkavimo aikštelės. Mes Vilnius buvo tą pradėjęs daryti, bet tada įsivėlė ilgus teismus su nacionalinė žemės tarnyba, kuriuos laimėjo ir dabar tai galima padaryti. Tai yra skaičiuojama, kad mes galim įrengti apie 4000 vietų tokiu būdu. Ir ten, kur neįmanoma, pirkunkimės vienas iš jų, reikalingos daugiau aukštės parkavimo aikštelės, kurias galėtų miestas valdyti, žmonės tiesiog turėtų savo vietas, galbūt minimaliai skirtų finansus, bet iš esmės supraskim, kad Vilniaus tie gyvenamieji rajonai buvo statyti tarybiniais metais, kai normatyvas vienam būtui buvo pusė žigulio. Dabar vidutiniškai vienas būtas arba namų ūkis turi pusantro automobilio, tai jie kažkur turi naktį suvažiuoti. Ir tos problemos miestas negali ignoruoti. Mylimės tas automobilis. O kaip tu pažiūrėtum? Mesgi puikiai žinom, kad ir dažnai pritaikomas protingumo kriterijus ir tokie žmonės nėra labai baudžiami. Aš manau, kad tai teisinga, kai žmonės tiesiog stato ant tų debiliškai suplanuotų sovietmečių gazonų prie 9 ar 5. Taip, bet tose gazonos ir turėtų tie, kurie būtų rengiami. Nes gazonai... Aš tinkiu, kad galima jungti protingumo kriterijų ir tiesiog užmerkti akis, nes tai yra didesnis patogumas žmonėms, negu ten, žinai... Tai šitų gazonų vietoje būtent tie, kurie ir būtų įrengiami, ir gazonai pažliūkšta, kai pasninga, palyja ir panašiai. Absoliučiai taip, kad tai tęsis toliau negali. Žmonės vakar girdėjo labai gerą tokį susitikimą palyginimą, kad tai yra kiemai patapę, bet tarpai tarp namų. Taip. Labai, žinau, kas taip sakė. Nu, jo, bet man patiko, kaip ten bebūtų, pats palyginimas, kad iš tikrųjų mes turime problemą ir ją reikia spręsti. Ir ją reikia spręsti, ir kuo toliau tai neaugs. Ir apie stadioną, Indrė, ketvirtas klausimas, mes kalbėjom apie stadioną. Mhm. Kaip sakant, darom ar nedarom jo, jeigu taip visai jau... Darom, jeigu jie ir visos prielaidos yra padarytos, teisinės, ekonominės, sutartinės, kad 25 metais mes į Vilnių turėsim. Nu ir porą klausimų iš Facebook'o ir mes būsim viską išsėmę. Haroldas, ar ryštusi perimti iš Lietuvos geležinkelių žemę ir keisti geležinkelio stoties mazgo rekonstrukcijos planą dėl dalį geležinkelio atiduodant Drujos 1000-mečio gatvės sujungimo ir nuimti transporto srautus nuo Naujamiesčio? Tai čia labai trumpai galima atsakyti, kad būsima kadencija, būsimas meras iš tikrųjų paveldės jau tam tikrus padarytus darbus ir yra vadinamasis stoties Connect projektas. Kai geležinkelis su savo infrastruktūra įsikels, atlaisvins daug žemės ploto, apie 40 hektarų teritoriją yra planuojama, kurią reikės konvertuoti ir ten turi atsirasti nauji dalykai. Tai be jokios abejonės, kad savivaldybė tame turi dalyvauti, su aiškia vizija, kas ten turi atsirasti. Ir mano mintis, kaip minėjau, kad ten galėtų atsirasti mūsų naujas konferencijų centras. Ir Audrius, paskutinis klausimas, Audrius, kodėl Vilniuje yra prasčiausios kokybės gatvių ir šaligatvių danga, ypač naujai klojamų, ir ką darysite, kad tai keistusi? Ačiū Jums, nereikia atsakyti šitą klausimą, mes tai kalbėjom, ir Kasparas Maciūnas atsako labai gerai Audriui, pusėj klausimo atsakyti yra atskira laida visiškai teisingai, Patreon'e, Contribi, dalis yra netgi laidos nemokama jau dabar. Yra labai išsamus pokalbis su kelių tyrimo instituto direktoriumi Audriumi Vaitkumi, ten viskas iš esmės atsakyta. Ačiū Jums. Ačiū, kad leidai pasėdėti čia. Čia yra... Kaip statistas. Čia šitas mineralinis, kur Jūs gerėtų. Perje. Čia yra Perje. Ačiū už klausimus, už vandenį taip pat ir už gerą kompaniją. Sėkmės rinkimuose, aš tai balsuosiu, tu žinai. Ačiū. Sėkmės rinkimuose, gal balsuosiu už tą mergaitę irgi. Dės Dievas. Ačiū, kad remiat. Iki.